Aš žinau, koks tai karas ir aš nenoriu, kad mūsų kaimai, mūsų miestai virstų griuvėsiais. Ten nuvažiuok į pafrontę, ten vien griuvėsiai. Mes nekalbam arba mažai kada pasakom, kaip mes gyvenam okupuotose, buvusiose okupuotose teritorijose. Kad į miestą išeini tik tai civiliai. Jo, kad tada į miestą, tu visada žiūri, kas tau už nugaros. Kad kiekvieną kartą atsisėdamas į mašiną, tu turi patikrinti, jinai neužminuota. O yra dalis, kuri, sakykime, laukia to rusiško pasaulio. Dėl ko mes niekad iš svetimų rankų nieko nepaėmam, maisto nieko. Gali tave nuodyti. Jūs jaučiatės nesaugiai Lietuvoje? Taip. Aš jaučiuosi Lietuvoje nelabai saugiai. Aš puikiai žinau, kad čia yra žmonės, kurie tikrai yra anoj pusėj, rusiško pasaulio gerbėjai. Ko Lietuva galėtų pasimokyti iš Ukrainos? Žmonės, neturinti supratimą, koks tai karas ir kokia tai yra kanonada, ir jie mano, kad ten, turėdami kelis šarvuočius ar kelias pabūklus, jie gali kažką padaryti, nu, čia juokinga. Lygiai tas pats man būna juokinga, kada sakoma, kad mūsų apgins NATO. Tai jeigu mes patys neįsiginsim, tai kažkoks užsienietis eis važiuoti mūsų ginti. Sveiki, TV3 žiūrovai. Apie trečius metus Ukrainoje vykstantį karą atrodo jau žinome viską. Ir kai kurie net spėjome pavargti nuo to karo, nors jo Lietuvoje nebuvo. Tačiau, kol mes nepabuvome fronte arba šalia jo, iš tiesų negalime pasakyti, kaip vyksta ši laikinis karas. Tačiau vienas žmogus, ten pabuvęs, yra šiandien studijoje, tai yra Rimas Armaitis, kuris praktiškai du metus su truputėliu, ar ne, kariavo Ukrainoje. Ir suskaičiavęs yra, kad daugiau negu metus grinai buvo fronte. Sveiki, ponas Rimai. Sveiki. Jūs grįžote į Lietuvą, tačiau ar grįžote iš karo? Iš karo turbūt neįmanoma grįžti. Paaiškinkim truputėlį žiūrovams. Kai klausi, kai grįžti iš karo, ar neturi galvoje, kad žmogus fiziškai yra ne kare ir ne fronte, ar ne? Bet galvoje yra visai kitaip. Taip, fiziškai tu esi komforto zonoje, bet tos karo pasiekmes jos visada pasilieka. Tai yra tu blogai, mėgi, tu pastovi domiesi informaciją dėl savo ginklų brolių. Jie kitą kartą prašo konsultacijų, tu vis tiek lieki kare ir tai turbūt niekada nesibaigs. Košmarai, man, pavyzdžiui, nežinau kaip kitie, man košmarai nesisapnuoja, bet nemėgęs po tų kontuzijų, pastoviai kažkoks, pastoviai, tu nedamėgi, o kai nedamėgi, tai tu kažką pamiršti, tai yra labai per atmintį muša. Ir jau metai, kaip daugiau laiko, kaip tas yra dalykas, aš jau kažkaip su šito pradedu sugyventi, bet tai vis tiek, kai tą kartą tokias paprastus smulkmenas labai labai stipriai pamiršti. Pergyveni dėl kiekvieno, ką padėti į kišenį, pas vis kartus patikrinė, ar tikrai aš padėjau, ar tikrai tai padėjau. Būdavo pusė dienos, kaip dar ten būdavo, pusė dienos ieškai akinių, kita pusė dienos futlerą nuo akinių, nu dėklą akiniam. Tai visgi karo pasiekmes, kontuzijų pasiekmes, o ten kas šis buvo metus ir daugiau, retas kuris, kad nebūtų kontuzitas. Panas Rimai, kad žiūrovams būtų aišku, jūs buvote kontuzitas kas? Ar teisingai aš girdėjau, kad sprogo šalia jūsų kas? Mina? Minos vaidžių mina. Taip, mes išėjom tikrinti kelią, jau beveik baigėm tikrinti kelią. Ten mūsų lydėjo vienas iš žvalgybos karininkų, tai yra žodžius toks kapitonas buvęs. Ir prasidėjo išėjimą, jis duoda komandą gulti, mes visi atsigulim, nukulti, ten atsigulsi griuviai. Nu, pakelės griuviai, nedideli. Ir kelias buvo apšaudytas 8 minus vaidžio minų, viena sprogo tarp manęs ir žmogaus, kuris buvo mano palydai, nu, mano priedanga. Nes tuo metu mes dar dideliam grupėm galėjome išeiti, nu, kaip dideliam, ten 8-12 žmonių gali išeiti į pilką zoną, dabar taip neišeis. Buvome apšaudyti ir ta mina sprogo tarp manęs ir jo. Tai maždaug nuo manęs pusantro metro atstumo taip pat. Vienintelė, kad aš griuvi tą visą išėjimą, kartais galva buvo sukta į tą pusę, kur jinai krito, tai gulėjo galvoje, velnės, neužkabins, pievo atsigulti, o kaip dabar iš čia išeiti. Mes viską aptarėm, kaip dirbti, bet iki to aš niekada, nu, aš tokios situacijos niekada nebuvau ir mes neaptarėm, kaip išeiti iš apšaudimo zonos, kada tu pakliūni po apšaudimu. Ir tada sėdė, nu, guli tam apkase, tu negali, galvoji, ta baimė, kažkokios baimės nėra, bet blemba, kaip dabar išvesti vyrus. Bet žiūrėkit, Rimai, o galima sakyti, kad jūs retas egzempliorius, na, du metus prabūt fronte, ar ne? Matau, akivaizdžiai, na, bent jau kažkokių akivaizdžių sužaidimų nėra gyvas. Man atrodo, na, šiaip kariai tiek ilgai turbūt fronte, ar ne, Ukrainai, ar išgyvena?
Jeigu tai šturmas, jeigu tu esi šturmo grupės narys, tai maždaug 8-12 šturmo retas, kuris ten būna daugiau šturmų. Skaira, kiek tas šturmai, kiek dažnai? Sakykime, mūsų padalinyje buvo maždaug, principas maždaug taip, tu 3 mėnesius kažkokioj fronto atkarpoj, taip, tu vykdai užduotį. Tai per tą užduotį gali būti 2-3 šturmai. Per vieną komandiruotę. Toliau tu grįžti, tau duoda 2 savaitės poilsio, tu gali daryti, ką nori, tau niekas nevaiko. Po to prasideda, reiškia, vėlgi kažkas sužeistas, kažkas žuvo. Tas vietas užpildo nauji kombatantai, nauji atvykusieji. Vėlgi važiuoja į poligonus, į mokymus, kad tą vadinamą sąveiką grupėse ir tarp grupių atidirbti. Ir vėl gauni naują kryptį. Ja, bet kai kalbam apie laiką, kiek Ukrainoje karys taip vidurkis yra išgyvena? Kiek jis gyvas būna laiko? Sutikiau net tokius, kurie kariavo nuo 14 metų. Būna ir tokių. Bet žiūrint, kokie daliniai, koks parengimas. Yra daliniai, kur saugoma žmonės, labai saugų žmonės, jo brigados vadai. Yra daliniai, kur su žmonėmis visiškai nesiskaito. Ir kaip taisyklė, didžiausia Ukrainos problema, kad ten nėra brigadų ir batalionų atrankos geriausių iš geriausių, kada vadovas su minimaliais nuostoliais pasiekia maksimalų rezultatą. Kaip taisyklė, tie, kurie neša didžiausius nuostolius, jiems daugiausiai duodama žmonių to visų prigaudytų gatvėje. Ir tie žmonės kyla karjeros laiptės. Tai yra nenormalu. Taip neturėtų būti, bet Ukrainoje tai vyksta. Tai klausiant, kiek jis gyvena, žiūrint kokiuose daliniuose, žiūrint kaip ten, kur saugomi žmonės, ten ilgai gyvena, ten, kur nesaugomi, ten labai trumpai gyvena. Sakykime, pas mus viskas biškai kitaip, mes nedavėm Ukrainai priesaikos. Ir jeigu aš matau, kad mane gali pasiūsti užduotį, iš kurios aš tikrai neturėsiu šansų grįžti, aš galiu atsisakyti, padėti karinį biletą ant stalo ir pasakyti viso gero. Aš šitos užduoties nevykdysiu ir aš dažnai, sakykime, vadovybę, planuojant operacijas, kažkokią prasme taip ir izuodavo. Kada duoda kvailą užduotį, kur tu tikrai žinai, kad aš juos negrįši. Pravalyk tankų į kelią iki rusų pozicijų, kada ten 400 metrų. Tai sakau, tave nukals tiesiog iš automatų. Kaip tu 400 metrų iki priešo pozicijų daeisi? Ten matosi viskas. Tankui padaryti į kelią, rizikuojant savim, pasakykit, aš dabar pat nusišausiu, kad man nesikankinti taip reikėtų. Avantiūristinės užduotis būna kitą kartą, tai tu juos atsisakai. Ukrainiečiai negali atsisakyti, jie davė priesaikį. Pasipalaukite, tai ten tie karo vadai, ką jie, nėra gi kvaili turbūt, supranta, kokią užduotį duoda. Karo vadų praktiškai neliko, padaliniai nukraujuoti. Karo, tie vadai, kurie galėjo kažką daryti, jie sustabdė kolonas prie Kyjevo. Jie savo gyvybės sąskaitą sustabdė kolonas prie Kyjevo. Dabar gali būti koks botanikas, ten biologas, kuris net nebaigęs karinės katedros, gali vadovauti ten batalionui, ten grupiai kokiai, kopai. O tokia yra situacija. Turit galvoj, kad, aš suprantu, kad keičiasi, ar ne, daug žmonių žuvo, keičiasi tos kartos, tai vadinamas, ar nėra, bet aš galvoju, kad bent jau vadovauti duoda tiems žmonėms, kurie jau turi karinį parengimą ir ne 2 mėnesius ar 3. Daugiausiai turi vadovauja jau šiandien daugiau tie, kurie turi didesnę patirtį. Na gerai, patirtį. Didesnę patirtį, taip. Bet net yra didesnė patirtis, jis gali būti suprasti, kaip vyksta šturmai, kaip vadovauti minosvaidžių grupėm, jo, ten visa kita. Bet jis nežino, sakykime, mūsų darbo specifikos. Ir sako, vat, kad padaryk kelią tankui. Absurdas, bet būna ir tokių. Tai tu pasiunti jį ten, kur buvo pasiustas rusų karo laivas ir tiek žinių. Bet ukrainiečiai kitą kartą to negali pasakyti. Jam pasakys, jeigu jis atsisakys vykdyti tokį kvailą įsakymą, jam pasakys, tu atsisakai vykdyti įsakymą, o tu davai priesaiką, o aš nedaviau priesaiką, aš galiu atsisakyti vykdyti įsakymą. Vat kur yra tarp mūsų ir ukrainiečių skirtumas. O kai šnekat apie tą parengimą karinį ir kiek ten vadovauja, ar botanikas, ar dar kažkas kitas, bet ten yra laiko parengti karius? Ar neturi Ukraina tokios prabangos?
Žiūrint vėlgi, kokie padaliniai, jeigu, sakėm, paimti trečią Azovą, kitos brigados, jie turi savo puikius rengimo centrus. Yra tos vadinamas Tera Barona, nu, kaip mūsų šiaurės. Teritoriniai ten gynybos, ten padaliniai, pas juos labai trumpas parengimas, bet jie, kaip taisyklė, juos nemeta į karščiausius taškus. Jie kažkur tai, kur arba tiesiog sąstingis nedidelis, arba kur nors prie pasienio, ten su Rusija, su Baltarusija, sienas saugo, nu, pagrindinės jūs tokios funkcijos. Nebent jau biški daugiau parengta, arba, nu, kai steigi reikia pridengti kažkokį frontą, daugiau nėra ko, jos tada galim mestelti tokią mesmalę, kur dažniausiai būna mes. Bet jų parengimas žymiai silpnesnis nei tie, kurie karščiausiuose taškuose pastovai. Juk Ukraina dar planuojat, panas Rimai, grįžti, ar ne? Kol kas ne, o ten bus... Kvietimogi turit? A? Kvietimogi turit? Kvietimai yra, bet vėlgi, žiūrint, kokios bus sąlygos, vis dėlto amžius ir sveikatos stovės toks, kad aš jau negaliu kaip pats senas lakstyti po tuos minų laukus, jūs galite įsivaizduoti, ką reiškia standartinės išėjimas. Kada tu atvažiuoji kažkokią kryptį dirbti, pačioj pradžioj tu pirmas dalykas, nu, ko pradedi nuo žvalgybinės informacijos surinkimo. Tai yra, kokie padaliniai ten stovi, jo, susitinki su jų žvalgais, įsiaiškini, kas iki kur dėjo. Nu, kokiais takais, pamiškės su juos, tamai taip toliau. Toliau susitinki tu, su išminuotais, klausi, ką jie kur minavo. Kad tu žinotum bent jau, kur mūsų minos stovi. Tik tai tada paradedamas kažkoks operacijų planavimas, kada tu į tam tikrų žemėlapius programas įneši visą tą surinktą informaciją. Kada jau viskas maždaug paaiškėja, nustatoma kokią pusę arba per kur mes galėsim įvykti šturmą, pradėti tų kelių patikrinimą. Tai yra prieigas, evokacijai kelius, šaudmenų privežimo kelius, sakykim, kur apsistos minos vadininkai. Jie dažnai keičia pozicijas, nes dronai pastebė, kurie dirba, jie labai steigiai turi keisti pozicijas. Kiekvienas jų pozicijos pakeitimas, tu turi patikrinti naują vietą, ar ne ten jinai kur nors nepaliktos minos rusų. Lygiai tas pats ir kulkos vaidininkai, lygiai tas pats paramedikų punktai. Tai yra kiekvienas judėjimas, jis yra arba važiavimas, keliukas turi būti patikrintas. Jeigu nebus patikrintas, kažkas gali žūti. Tengi ir tos vadinamos diversinės grupės vaikšto, jie naudoja dabar minavimą ir mūsų pusė, ir rusų pusė minavimą iš dronų. Tu gali patikrinti, per naktį ten pareičiui su dronu numeta minas ir vėl gali būti užminuota. Ryte tau gali pasakyti, kad jo, ten dėdas vakare kelią patikrino, važiuoja mašina ir jinai sprogo, nes kažkas numetė ten iš drono kažkokią miną. Tai yra ten su šito reikalu labai labai daug darbo. Ir kai atvažiuojam, mes pirmi atvažiuojam ir kaip taisyklė paskutiniai išvažiuojam, nes kitą kartą būna tokios užduotis, kada mūsų atsitraukimą mums reikia pridengti, kad jeigu mes išeinam, į tas pozicijas neužeitų rusai. Tai ten yra specifinis darbas, būna ir taip, kad ir mums reikia padirbėti. Bet o kodėl šis panas ir manęs sprendėt, kad jums reikia į tą Ukrainą važiuoti? Pirmas dalykas, aš pradirbęs 20 metų rinktinėje aras ir mokiausi ir sažavausi ir Amerikoje, ir Prancūzijoje, ir kitose šalyse. Bet kiti aro pareigūnai nevažiuoja, visą važiuojat. Nu, čia kiekvienam savo. Jo, bet aš ir klausiu, nu, tai kai jūs tiek pradirba, tik tai kas čia noras pasidalinti patirtim, pagalba Ukrainai, ar čia, dalykas, arba kaip sako nemažai karių, sako, šitaip mes ginam Lietuvą. Pirmas dalykas, šitaip mes ginam Lietuvą, tai yra, kaip pasakys, turbūt kiekvienas lietuvis ten kariautis, kada mums sako, va, jūs gina ten korumpuotą Ukrainą, dar kažkas, tai mes sako, mes ne Ukrainą ginam. Ukraina yra Ukrainos reikalas, Ukrainos politika yra Ukrainos reikalas. Mes ginam Lietuvą tiesiog Ukrainos žemėje. Mums yra sudaryta tokia galimybė Ukrainos žemėje kariauti. Nes mes puikiai suvokiam, kad jeigu jų nesustabdysi ten, sekatės bus mes. Aš žinau, koks tai karas ir aš nenoriu, kad mūsų kaimai, mūsų miestai virstų griuvėsiais. Ten nuvažiuok į pafrontę, ten vien griuvėsiai. Ten absoliučiai griuvėsiai. Ten aš nežinau, kiek reikės metų, kad išminuoti visą tą Ukrainą. Man praeitais metais, kovo mėnesį, daugiau kaip mėnesį, mes dirbom Chersonas minų laukuose. Mes dirbom trijų kaimo apylinkėse. Tiesiog gavosi taip, kad
kada rusai pasitraukė, ukrainiečiai apie savaitę negalėjo kai kurias teritorijas užeiti, mes negalėjom suprasti, kas ten yra. Nes mes tuo metu tos aktyvios veiksmuose nedalyvavom, mes buvom rotacijoje. Ir kaip kartas mums leido paruošti naują išminuotojų grupę. Ir vyrai sako, važiuojam padirbėti į minų laukus, į tikrus minų laukus. Mes nuvažiavom padirbėti daugiau kaip mėnesį tikruose minų laukuose, bet nuo fronto kažkur tai 15 ten, kilometrų atstumų. Tai mes per tą mėnesį, tik tais dirbdami trijų kaimo apylinkėse, nuėmėm daugiau kaip 1500 vien prieš tankinių minų. Vien prieš tankinių, apie kitas mes neskaičiavom. Nes kodėl mes šitą skaičiavom, mums reikėdavo kas savaitę pateikti ataskaitas. Mes paskaičiuojam, nufotografuojam ir siunčiam. Tik vieną penktadienį tai buvo daroma. Tai mes tik tais prieš tankinės skaičiavom visą kitą, ten prieš pėstinės, tuos visus vadinamus šlaukbaumus, visus tos pastus ir visą kitą mes tiesiog neskaičiavom. Nes jeigu tu pradėsi skaičiuoti, daugiau apie pusę to darbo laiko tu užimsi tam skaičiavimu. Nes kažkas tai vienoje vietoje dirbo nuiminiai, kažkas kitoje. Mes dirbom šešių žmonių grupė. Tai galite įsivaizduoti apimtis. Ir tą, ką mes nuėmėm, tai plus minus 15% nuo to, kas lyko. Trijų kaimo apylinkėse. Gerai, pradėkime 33 minutės ir, na, pirmiausia, ko reiktų žiūrovams, tai, na, kad paaiškintumėte apie savo darbą. Jūs dirbote išminuotojų Ukrainoje, ne? Tai kodėl šita, imkim, tas, na, pobūdis darbo yra pats pavojingiausias? Nes teko girdėti, kad tai kalbėjo. Kada mes dirbam, mes niekada neturim nei apkasų, nei blindarų. Tai yra, tu surinkai žvalgyminę informaciją, kažkokia išaiškėjo kryptis, kurie bus judėjimai. Mums reikia patikrinti viską, kelius, takus, pozicijas. Jeigu dirbtinė pozicijas, ten dar pusė velnio, ten kaip taisyklė gali būti rusų paliktos pozicijos. Jo, ten užimtos rusų, ten jie paliko, mes užimėm. Ten dar yra kur nors pasislėpti, bet kada tu dar tikrini kelią, rezervinį kelią, sakykime, pagrindinis kelias yra apšaudomas, yra tiesioginis rusų matomumo zonoje. Ir tau kokiam slėnėje reikia paruošti rezervinį kelią, kad, sakykime, ir šaudmenys privežti, ir rotaciją žmonės galėtų važiuoti, apsikeitimai turi būti, nes ten, kaip taisyklė, 3 paras ar ten 4 paras būna pozicijoje, po to naktim žmonės keičiasi, tie grįžta, išeina kiti, ir tokiu būdu vyksta pasikeitimas. Jeigu kažkas sužeistas, reikia jį evakuoti, kuo greičiau tu nuvažiuosi, to greičiau bus evakuacija. Mes niekada neturim apkasų ir, sakykime, tu išeini dirbti, pirmą dieną galbūt tave dronai nelabai pastebės arba nelabai į tave atkreips dėmesį. Bet kada tu išeini į tą pačią zoną dirbti antrą, trečią dieną, tave tikrai apšaudys minos vaizdžiais, apšaudys artileriją, gali būti ir dronai atakuoti, nes dažnai būna ir tokie dalykai. Aišku, mes naudojam tam tikras metodikas, kad išlikti gyviam. Bet, kiekvienas išėjimas, arba, sakykime, vieno kelio patikrinimas, baigdavosi to, kad ten trečią, ketvirtą dieną mus visada apšaudydavo arba minosvaidžiai, arba dar kažkas. Tai tankai gali išeiti tave pašaudyti. Tai yra buvo standartai. Bet aš kaip suprantu, jūs buvote tose priešakinėse linijose, ar ne? Arba toj vadinamoj nulio zonoj dirbot, arba dirbot toj niekieno žemėj? Būdavo įvairiai, būna ir nulis, būna už nulio, tai yra iki nulio to reikia davažiuoti, jo, reikia ten užimtos pozicijos, kažkokius rezervinius kelius iki nulio, tai maždaug gali būti 3-5 km nuo nulio į mūsų pusę patikrinti kelią. Būna kitą kartą, sakykime, iki Charkovo operacijos aš pusę metų į pilkąją zoną nevaikščiau. Dabar niekas ir žvalgyba nevaikščio, visur yra dronai, nėra tikslo. Bet ten buvo situacija tokia, kad iš vieno taško turėjo vykti šturmas. Tas taškas arba tas kvadratas buvo niekieno. Ir ukrainiečiai atsisakė tą tašką eiti, plus jie prigalvojo visokių legendų, kad ten užminuota, kad ten fabai, kad ten BTR stovėjai, kad jų postas yra ir taip toliau. Problema buvo ne tai, kad ten kažkas yra, problema buvo dronai. Dronų tankis toks, kad eiti į pilkąją zoną ir iš ten išeiti praktiškai mažai labai šansų. Ir taip ir gavosi, mes išėjom pirmą nakties, tiksliau išvažiavom pirmą nakties, apie šeštą, jau penktą, šeštą kažkur tai mes buvom paskutinėme taške, mūsų taške, nulyje. Ir jau išėjom į tą kvadratą, 11 valandą mes baigėm darbą. Mes turėjom sulaukti sutemų.
Bet tą naktį biškį pasnygo ir dronai skraidydami matė mūsų pėdsakus. Tai yra, puikiai žinojo, kad mes esam tam kvadrate. Galbūt net ir kai mes ten bandėme nuo to drono pasislėpti, nes kaip taisyklė, aš visada žvalgų prašau, įjunkit ausinės, aktyvės ausinės ant maksimumo. Jeigu išgirsti droną, tai visada jį išgirsti. Duodį komandą, mes slepiamės. Jeigu yra pastatai, mes slepiamės. Jeigu pastatų nėra, arba tu sukikimą raini ir prisitrauki ir užtinksti kaip krūmas, arba tiesiog pasitraukia į kažkokias pamiškės juostas, jeigu šalia yra. Tai yra visada mes naudodam kažkokias priemonės, kad bent save kažkiek apsaugoti, jos buvo atidirbtos. Tai, sakykime, tame kvadrate mes slėpdavomės į pastatus, ten buvo pastatai. Bet žvalgai atsisakė laukti vakarų sutemų ir jie pasakė paprastą dalyką, mes jau apsišvietėm, mes turim išeiti dabar, arba mus padengs artilerija, arba atsiūs kokius pietus ir mus išpjaus kaip skers kaip keulės, nes buvom tik tai penkiesi tam kvadrate. Tai mus ten paimti arba ten mūsų žudyti nebūtų jokių problemų, jeigu atsiūstų ten didesnę grupę. Nes ten būtų sugrįžti didesnis atstumas, negu jiems ateiti. Nuo jų taško buvo 700 metrų iki to kvadrato, o mūsų grįžimas buvo 1,5 km. Tai pasitaiko visko, kad tu dirbi ir nulyje, tu dirbi ir pilkoje zonoje, tu dirbi ir už nulio. Iš minuotojų daug žūna? Daugiau negu į kitų karių? Dažniau pas jie? Pas mus nežuvo nei vienas iš minuotojus. Per du metus pas mus nežuvo nei vienas iš minuotojus. Bet mūsų specifika biškai kitokia, mes neįinam iš turmus. Kitaip sakant, šturmo grupėse yra paruošti žmonės, arba ne tik šturmo grupėse. Visi tik tai atėję kombatantai, jie praeina programą, bendrą programą, ten kaip naudotis ginklų, pirmą medicinę pagalbą, ryšys, nu ten visas tų standartinis. Plius aš atskaitau paskaitas arba užsimimus pravedu su minom, kad jie galėtų atpažinti minas, jas identifikuoti ir apeiti. Jie neišminuotojai. Jų tikslas pamatyti, aha, šita mina, jinai veikia tokių principų. Ar prie jos galima prieiti, ar prie jos negalima prieiti, kaip ją apeiti, ką su ją daryti, šturmo metu. Juk šturmo metu, jeigu tai bus magnetinė arba seisminė mina, tu neįsi jos išminuoti, ten šaudimas, ten kanonada, ten armagedonas. Jie turi žinoti, kaip ją sunaikinti, kad greitai nesustoti vietoje, eiti toliau. Ir tam tikros yra metodikos atidirbtos. Tai jie visą šitą moka. Bet tuose brigadose, kur kariai nebuvo paruošti šitam dalykui, kaip pas mus, ir minuotojai eidavo kartu iš turmus, ten praktiškai minuotojų neliko. Ten tuščios brigados. Ten, sakykime, yra kur 12 etatų, o yra tik tai vienas iš minuotojus. Maždaug situacija tokia, žiūrint, kur ir kokias funkcijas jie atlieka. O kalbant apie tą patį karą ir šio laikinį karą, suvokimą, ar nesakykit, kuom jis skiriasi nuo to, ką mes esam matę per filmus? Nes nu iš kur mes galim būti europiečiai ar nelietuviai matę to karą? Jo daug metų nebuvo. Dabar jis prasidėjo, mes turime įsivaizdavimą tokį, kad na, karas yra toks, koks buvo per filmus. Arba matome tai, kas buvo kokiam nors ten Irake, Afganistane, arba mes matėme filmus iš seniau antro pasaulinio karo, kur yra didelio masto karai, kada žmonės eina ten mase, šturmuoja ir vyksta karas. Jis dabar yra kitoks? Jis aplamai visada būdavo kitoks. Tiesiog visas tas dalykas kažkiek buvo parodyti kovą gėrį su blogiu. Viena pusė gera, kita pusė bloga. Tai reiškia, jeigu šita pusė gera, tai jinai turi laimėti, o bloga turi pralaimėti. Plius, kiekvienam, sakykime, tokiuose filmuose daug nemažai buvo, sakykime, propagandinių elementų, kad vat, mes geriečiai visas šitas dalykas mūsų pusė viskas geriau, o ne tokie žvėrės ir visa kita. Šis karas, aplamai bent koks karas, yra skirtingas. Tai yra, nu, jis netitinka to idėjinių dalykų. Karas, nu, kaip čia... Jums pasakyti, mes nekalbam arba mažai kada pasakom, kaip mes gyvenam buvusiose okupuotose teritorijose. Kad į miestą išeini tik tai civiliai. Jo, kad tada jie į miestą, tu visada žiūri, kas tau už nugaros. Kad kiekvieną kartą atsisėdamas į mašiną, tu turi patikrinti, ar jinai neužminuota. Kad tu turi laikytis ryšio saugumo. Gerai, aš šitoje taip biškai noriu nutraukti. Kodėl jūs turi tikrintis, ar mašina neužminuota, jeigu jūs nesat prie fronto? Kas ten gali jums užminuoti, jeigu ten, imkime, rusų nėra karių? Mes įleidom labai daug žmonių į Lietuvą, jo,
O ar jūs kas nors normaliai patikrino? Turit galvoje rusų, baltarusių? Taip, kiek tai yra mėgančių agentų, o kiek yra Lietuvos žmonių, kurie prijaučia rusų pasauliui? Nemažai matėm per prezidento rinkimus. Vat jums atsakymas, ko kino pusėje karo atveju bus tie žmonės. Lygiai tas pats okupuotose teritorijose yra dalis žmonių, kurie yra pro-ukrainietiški, taip, yra dalis, kurie neutralūs. Jie gali po lovą laikyti ir ukrainiečių, ir rusų vėliavą. Atėjo rusai, jie pakels rusų vėliavą. Atėjo ukrainiečiai, pakels ukrainiečių vėliavą. O yra dalis, kuri, sakykime, laukia to rusiško pasaulio. Ir jie tave gali ten tavo dislokacijos vietą perduoti rusam. Ir ta vieta gali atskristi. Jie gali, dėl ko mes niekada iš svetimų rankų nieko nepaėmam, maisto nieko. Gali tave nuodyti, tai yra normalus dalykas. Tai yra, pas mus mažai kas žino, kas yra aplamai okupuota teritorija, kaip ten kareiviai gyvena. Sakykime, paskutinį Charkovo operacijų, vadovybė, tik tai mes atvažiavus, buvo perdavusi informaciją visiems. Nu, yra kanalai, per kuriuos visus informuoja, kad vien Charkove yra, sakykime, apie 100 žmonių, kurie kaip diversinės grupės perėjo ir randasi Charkove. Juk jie kažkur tai apsistojo, jie kažkur tai gyvena, jie vaikšto kaip civiliai. Charkovas naktį išjungiamo šviesos. Nu, aplamai, miesto, pafrontės miestai šviesa naktį neįjungiama, nes ten ilgai, jeigu tu šviesi, nu, apsatskrist, gali daug kas nors atskristi. Ir kada tu, sakykime, tamsesnių paros metų eisi, gali privažiuoti mašiną, tave paimti tą mašiną, po to tave kur nors užmestė papjautą ar nušautą suras. Ir tai yra normalu, dėl ko ir sakoma. O tai vyksta dažnai? Taip, vyksta, tai normaliai. Niekas to nesupranta, niekas apie tai nekalba. Bet tai karo zonoje vyksta, tai visi mes žinom, tiesiog mes apie tai per daug nekalbam viešai ir kada pas mus įleidžiama nežinia ką, ir, o mes žinom, ko tai baigsis, kada ateis X diena, kino pusėje tie žmonės bus ir ką reikės šitiems žmonėms daryti, kurie paims ginklą į tėvynę ginti, jiems bus labai sudėtinga. Bet panas Rimai, tai gal gali dar biškai paaiškinti plačiau tada, kaip tada Ukraina kovoja su tais vidiniais kolaborantais arba rusais, kurie geba pereiti užsimaskavę į Ukrainos teritoriją? Kovojama, bet vėlgi tiek nėra pajėgų, tiek nėra specialistų. Vėlgi kalbėti apie specialistus, paprastas elementarus klausimas, ką pas mus nėra šnipų. Yra. Nu, tikėtina, kodėl mes tarytume būti išskirtiniai. Taip, o dabar per kažkokius 5 ar ten 7 metus ar nors vienas buvo sulaikytas. Yra teisiamų šnipinėjimą, bet jie tokie, na, nu, taip sakykime, nežinau, kaip čia galima būtų įvertinti, bet taip, tokių turėjome. Berods 3 ar 4 atvejus tikrai atsimenu. Tai yra, tokiuose, sakykime, šitoje srity turi būti tikrai dirbti profesionalai ir, sakykime, Ukrainoje to užsiima SBU, dalinai karinė žvalgyba. Ir jie bando su to kovoti, bet vis dėlto tai turi būti, kaip pasakyti, nu, žymiai didesnės pajėgos. Žymiai didesnės pajėgos. Antras dalykas, mes žinome tam tikras saugumo taisyklės, kad, sakykime, tamsių paros metų tu nevažiuoji, nevaikštai pėsčiomis, tu atsisėdai į mašiną, tu nuvažiavai kažkokį ten valdymo punktą arba ten kažkokią koordinaciją pas kažkokį ten grupės vyresnėjai, reikia ten suderinti kažkokius veiksmus, išėjimą savo ar ką. Tu stengiasi nevaikščioti, o tu nuvažiuoji ir atgal grįžti. Tu kiekvieną kartą patikrini savo mašiną, tu laikaisi ryšio saugumo, tu niekada neišeisi atvirą ryšį. Tai yra visada tik tai Starlinkas ir tik tai Signal. Ir jokių kitų variantų nėra. Gerai, bet kai jūs prašnekot apie tą kasdienį gyvenimą, sakot, nežinot, kaip gyvena kariai, tai Arūnas Kumpis, ar ne, buvo jų čia pasakojo apie tai, kad, na, jie iš esmės grįžę iš fronto, ten, ar ten savaitę, ar keliom dienom, gyvena taip, kaip gyvena civiliai žmonės. Ir iš savo pinigų nuomojasi butą taip. Ar ten namą, patys, jeigu reikia, ir benzino užsipila, patys rūpinasi savo automobiliais ir taip toliau. Iš esmės atrodo, tu kariaudamas turi dar pats pasirūpinti visom kuom. Taip ir yra?
Taip ir yra. Kodėl taip yra? Kodėl Ukrainos kariuomenė neturi galimybių Ukraina tiesiog aprūpinti visų? Nėra pakankamai finansavimo, tu net atlyginimų gali laiku negauti. Sakykime, yra standartinė bazinė atlyginimas ten sudaro, yra kaip ir premija, yra koviniai. Tai jeigu standartinė bazinė alga tu gausi beveik visada laiku, tai premija koviniai gali vėluoti ten po 3 mėnesius, po pusę metų. Už tos pinigus tu, kaip taisyklė, ten kai kuriuose daliniuose ten 10% nuo tavo atlyginimo tu pervedi tą vadinamą bendrą fondą, jo, iš kurio ten remontuojamas mašinas, bet, sakykime, kitigi atsisako tai daryti ir tai daro už savo pinigus. Sakykime, aš didžiąją dalį, tai yra mašinos remontas, pagrinde buvo išsaukotų pinigų. O ką reiškia mašinos remontas? Tu kitą kartą ar vienoje kryptinė gali atidirbti, kai tau reikia visą pakabą keisti. Ten keliai išdaužyti, ten kitą kartą judėti reikia labai greitai, nes jeigu dronas tave aptiks, tai jis atakos. Šiuo metu aplamai dienos metu judėjimo nėra, tik tai naktymai, matymo prietaisas. Tai yra, ten viskas keičiasi ant tiek kardinaliai ir greitai, kad tu atidirbai vienoj kryptinų, sakykime, aš vienoj kryptinį atidirbau 3 mėnesius, aš važiavau rotacijai, ten kažkiek tai pailsėjau, ten vėlgi pravedžiau užsiėmimus, praeina kažkoks mėnesis pusantro, aš vėl važiuoju į naują kryptį. Čia bus man tas pats, kad aš tik ką atvažiavau į frontą. Viskas bus kitaip, viskas bus pasikeitę. Kažką reikės vėl naujai keisti, kažkokius išėjimus kitaip planuoti. Nes atsiras, sakykime, galbūt dabar jau dar koks pusmetis atsiras pakankamai, per frontas bus prisodrintas dronai su termovizoriais. Ir tu jau negalėsi taip saugiai naktį išeiti, kaip, sakykime, dabar, kai būdavo, kaip mes dirbom Charkive, kaip mes dirbom Kupianskėje, Konstantinovkoje. Tu negalėsi tai dirbti. Gerai, bet dar apie tą kasdienį gyvenimą užbaigiant, naimkim, ar ne, jūs turit keletą dienų laisvų, ar ten savaitę grįžtat, ką, savo išnuomotą kažkokį, ar ne, butą, kambarį, nežinau, kaip čia pavadinti, ir tiesiog gyvenat viskas kaip įprastai civilis? 2 savaitės taip. Jeigu tu nori išvažiuoti, sakykime, kur nors toliau atostogų, ne tavo dalinį dislokacijų vietoje, sakykime, pas mus buvo Kijevas. Aš galiu būti Kijevo zonoje, galiu pas draugus, pas pažįstamus, galiu likti bazėje, jokio skirtumo nėra. Jeigu aš noriu išvažiuoti už Kijevo zonos, aš jau tada rašau prašymą atostogų, 2 savaitėm atostogų. Tai yra standartinė procedūra. Jeigu aš noriu važiuoti į užsienį, vėlgi rašau 2 savaitės atostogų ir man ten suteikia galimybę nuvažiuoti pas artimuosius. Bet 2 savaitės tau nieko neduoda. Tu ten vietoje gali dar kažkiek atsigauti, palsyti, bet jeigu tu atvažiuoji namo, pas tave darbų yra daug, ten per 2 savaitės tu nieko nespėsi, absoliučiai. Todėl mes tom atostogom beveik nesinaudodavom, mes atvažiuojam maždaug apie 7-8 mėnesius atbūdom, kaip taisyklė 2-3 kryptis atidirbam, darom maždaug mėnesių į pertrauką, atvažiuoju čia plus minus mėnesį palsyti, po to grįžti ir vėl atnaujinį kontraktą. Mes darydavom taip, bent jau aš taip darydavau. Gerai, o jeigu didžiąją dalį viso ko perkasi pats karys, tai ką Ukrainos kariuomenė aprūpina kariai? Standartinius dalykus duoda. Sakykime, lemenę, ten uniformą, batus, šalmą, bet kaip čia jums paaiškinti, ne viskas tau gali tikti. Sakykime, atvažiuoja jauni kombatantai, kol jie praeina parengimą, aš jums visada sakau, neskubėkite nieko pirkti, jums kažkokius standartinius dalykus duos. Kada jūs išeisit į pirmą kovinį, jūs pamatysit, kas jums tinka, kas jums visiškai netinka. Nes jeigu jūs dabar pripirksit visokio to, kas visi reklamuoja, kad čia geras peilis, geras šalmas, gera lemenė, dar kažkas, tai bet jūs jos neišbandėt koviniuose ir jūs tiesiog išmesit pinigus niekam, kaip į vėją. Tai kada tu išeini pirmos kovinius, tu pamatai, ko tau reikia konkrečiai, ko tau trūksta. Kas tau netinka, ką reikia keisti. Ir sakykime, aš turėjau ir šalmą, ir lemenę, kažkiek tai buvo aprūpintas. Taip, bet aš pamačiau, kas man kiek netinka ir dabar, kai aš baiginėjau tarnybą, aš atėjau sandėlį, ten lapuką pasirašyti, kad tu nieko neskalingas. Ir žiūri, sako, tai kad tu nieko neskalingas, taip. Nes viskas buvo mano, sakykime, iš aukotų pinigų, iš savų nupirktą. Nes aš ant savęs nešiau tai, kas man tinka. Man avalinė turi tikti man. Man kelnes turi būti patogios man. Man lemenė turi būti patogi man. Šalmas vėlgi
turi būti pagal mano išmerą, o ne ten didesnės ar mažesnės, ar ten įkultai nepatogus ir visa kita. Tai yra tu pritaikiai tai, kas tinka tau. Vėlgi šitie ant ginklų taikykliai, visokios rankinėlės ir visa kita, tu pritaikiai taip, kaip patogu tau. Gerai, bet jūs ar ne, na, kai šnekėjom apie tą šiuolaikinį karą, kai jis yra kitoks, na, aš kaip suprantu, jis skiriasi nuo ankstesnių karų tuom, kad dabar daug yra technologijų, ar ne? Taip, labai ir jos daug. Valdo dabar. Jo. Ir, sakykime, jeigu karo pradžioje, kai aš atvažiavau, dar eidavo į giluminę žvalgybą, nu, sakykime, kai atvažiavau į Uleipolę dirbti, ten net vat Nikolajevas mūsiškiai eidavo į žvalgybą. Man reikėdavo kelis kartus ten jos pro pamiškės juostas pravesti ar neužminotą. Nu, tokie paprasti dalykai. Ten tada ir užminotojų grupės net nebuvo, nes niekas taip totaliai nevienodavo kaip dabar. Tai jau Uleipolė, sakykime, kai aš atvažiavau ir pradėjau dirbti pirmą, nu, kaip visada pradėdė nuo žvalgybinės informacijos, nuvažiavau pas ryšininkus, nes visą informaciją valdo kas? Ryšininkai. Sako, kokia čia situacija? Sako, dėdai, čia yra vaizdelės nekoks, jums reikės dirbti pilkoje zonai, o pastaruoju metu iš 18 išėjusių žvalgybinių grupių, 6 iš jų niekas negrįžo. Tai reiškia, kad prieš tas grupės buvo panaudotas kasetinės bombos. Ir tik tai kasetinės bombos, kada pat tave padengia ir tu neturi kur pasislėpti, ten šansų tavo išgyventi nėra jokių. Nuo minos valdžių minų dar gali, nu, tiesiog gali būti ten dalis grupės sunaikinta. O kada padengiamas didelis plotas ir tokia apimtimė, kad nėra šansų išgyventi, tai pasako vieną, kad šitos grupės kažkur apsišvietė ir buvo sunaikintos, sakykime, kasetinių bombų. Dabar į tokią žvalgybą niekas nevaikšto. Tos diversinės grupės, jeigu kažkur ir pasirodo, tai tik tai ten, kur yra miškingos vietos, nes viskas kontroliuojama dronais, absoliučiai viskas. Yra fronto vietos, kur tiesiog dronai kaba ir laukia savo taikinio. Jeigu tu ten pasirodysi, tu būsi atakotas. Ne visuose frontuose, bet kai kuriuose būtent taip ir yra. Tai dabargi vėlgi prasidėjo robotai. Robotai pradėjo ir minuoti, ir išminuoti. Atsirado nedėlį mini robotai tralai, kurie šturmo grupė gali praskinti taką. Tu atvažiavai į kažkur išleidai, pasėdė blindažą, jis ten prataloja tau talių taką. Ar tu robotų turi daug, kad ir Ukrainos karių? Ukrainiečiai turi, trečia šturmo brigada turi. Man aš buvo žadėję padaryti tokių robotų čia Lietuvoje, bet pažadai taip ir liko, pažadai aš nesulaukiu. O rusai turi? Imkite taip. Robotų, tokių dronų ar taip. Ar jie gal netgi turi daugiau viso ko negu ukrainiečiai? Su robotais jie tik tais pradeda dirbti, o dronų jie jau turi žymiai daugiau negu ukrainiečiai. Vienintelis skirtumas, kad ukrainiečiai dronus pradėjo naudoti šiek tiek anksčiau ir pas juos operatorių geresnis parengimas. Plius dar skirtumas yra tas, kad pas rusus tai jau gamyklos gamina tos dronus, taip, ir ten pakeisti dažnius gan sudėtinga. O pas ukrainiečius viskas surinkama, kaip aš vadinu, šaraškinose kontorose. Tai yra žmonės, kurie užsiimama humanitarkė, jie surinko tos dronus ir ukrainiečiam pakeisti dažnius yra žymiai paprasčiau. Sakykime, aš atvažiuoju kažkokio fronto atkarpą, pradedu dirbti su dronais ir rusai mano dažnį pradeda gesinti. Aš paskambinu, sakau, vyrai, keiskit dažnius, nes mes jau negalim su tais dronais. Pas mus bus žymiai greitesnis pasikeitimas negu pas rusus. O ten šito mes dar kažkiek tai laimėme, jeigu paimti dronų karą. Bet pagal faktą pas rusus dronų žymiai daugiau. Kaip ir visos kitos technikos. Kaip ir visos kitos technikos. Artilerijos taip, ir taip toliau. Taip. Tai kaip Ukrainai dar atsilaiko tą frontą? Kaip jie atlaiko, jeigu na, pas rusus viso ko daugiau? Ir žmonių, ir technikos, ir dronų. Mes irgi patys savo kitą kartą užduodam tokį klausimą. Tik tai mes biški kitų kontekstų. Mes daug nesakom apie tą karo blogybės, jo, nu, kaip mes vadinam, bardaką. Jo. Tai kitą kartą sėdi, galvoju, blemba, jeigu mes dar laikom frontą, tai pas juos turbūt trigubai didesnis bardakas negu pas mus. Turbūt ten šito ir laikosi. Plius ukrainiečiai gina savo žemę. Nežiūrint į tai, kad, sakykime, motivuotų vis mažėja ir mažėja, bet ukrainiečiai gina savo žemę. Kaip taisyklė, brigados arba siunčiamos kariauti arba formuojamos iš vietinių žmonių, kurie
puikiai žino tą teritoriją, taip? O Rusai ateina svetimą žemę, kurios jie taip nežino, kaip žino ukrainiečiai. Čia sunku pasakyti, kodėl mums dar pavyksta. Bet mums dar pavyksta bent jau išlaikyti tą frontą. Bet jeigu neateis tą pagalbą, reikiamo kiekio ir apimtim, ukrainiečiai neatlaikysi nebegaliniai. Jau dabar reikia keisti, ką padarė Rusai, jie atsisako to šaukimo, jie pamatė, kad šaukimas tas arba gaudimas tose gatvėse neduoda rezultato, jie pradėjo kontraktą. Tai yra, žmogų ką gali motyvuoti? Du dalykai, arba meilė tėviniai, idėja ginti savo valstybę, jeigu tokios idėjos nėra ir jų tie žmonės pasibaigia, pinigai, kontraktas. Jeigu man siūlo gerus pinigus, aš praeinu tinkamą apmokamą, aš einu kariauti už pinigus. O kas yra tie geri pinigai? Jūs žinot, bent, pavyzdžiui, kiek Rusai, pavyzdžiui, gauna, arba kiek ukrainiečiai gauna? Ukrainiečius motyvuoja tie geri pinigai, ar ne? Ar duodami jiems? Žinot, mes kažkaip tai šitą per daug nekreipdavom dėmesio. Tu gauni tuos pinigus, tu juos pasilaikai, prisilaikai savo tiek, kad tu galėtum pats išgyventi. Nu, sakykim, tau užtektų mašinos remontą, jeigu ten nesugebėsi, sakykim, kad, nu, kaip čia pasakyti, kažkiek tai Lietuva mums padeda, jo, per fondus ir visą kitą, sakykim, kai aš dirbu su VŠI atvira širdys. Jo, bet aš ne apie lietuvius kalbu, apie ukrainiečius ar rusus. Ar, pažiūrėjau, jie gali užsidirbti iš karo? Neužsidirbsi per daug iš karo. Nu, gali kažkiek tai galbūt sutaupyti, bet ne per daug. Bet rusams, kaip suprantu, ten pinigai bet dideli. Bet ukrainiečiam nesiūlomi tokie pinigai, kaip siūloma pas rusus. Pas rusus siūloma žymiai didesni pinigai. Ukrainiečiai galbūt ne taip jau blogai gyvena, palyginus su pačiais rusais, kur ten iš tų glubinkų visus juos surenka, pasiūlo pinigus ir jie eina kariauti. Tai jis savo glubinkai tokių pinigų neuždirbs. Kitas dalykas, kad jiems pasiūloma, ten tų kalinių privaroma, tie visi zetai, šturmai, ten visokie, ten tie kalinių, kad, nežinau, jos turbūt už mažiausia kažkokį nusižengimą, tai sodina, po to siunčia į frontą, sodina ir siunčia į frontą. Nes, sakykime, jeigu aš su belaisviais, nu, neturėjau kontaktų, mano specifika buvo kita, bet vis tiek, tu pažiūri arba pakalbė su tais, kas juos apklausinėjo, žmonės, tai jie sako, kad pas juos nėra pasirinkimų. Arba jeigu tu atsisakai, tai kariauti tave į kalėjimą ir iš kalėjimo, paimsi frontą, arba tu iš karto pasirašai kontraktą ir tu vis tiek pakliusi į frontą. Vienintelis skirtumas, kad arba tu per kalėjimą, jeigu tu bėgsi ten slėpsis ir visa kita, bet keliausi į frontą, arba tiesiog pasirašai kontraktą ir keliauji į frontą. Pas juos va toks pasirinkimas. Pas ukrainiečius, vėlgi, galbūt reikėtų pereiti prie kontraktų tarnybos, galbūt reikėtų labai stipriai padirbėti su vadais, kad brigadom vis dėlto vadovautų tie, kurie duoda rezultatus, o nežudo savo kareivius, nesiskaitydami su nuostoliais. Užbaigiant dar apie pačius tos karinius veiksmus, sakykit, ponės Rimai, jūs turbūt irgi dalyvavot, ar ne, kada praeitą vasarą, vakarai sako, čia daug ginkluotės patieks, pinigų ir visi tikėjosi, kad bus taip vadinamas kontrpuolimas. Vakaruose tikrai sako, kad buvo kontrpuolimas. Ukrainai, kaip suprantu, taip nesako ir neįvardyja. Bet kas įvyko? Kodėl nepavyko to padaryti, to proveržio? Žinot, aš tiksliai nežinau to viso politinio konteksto, aš supratau taip, kad vakarai davė kažkiek tai ginkluotės ir jie tikėjosi, kad ukrainiečiai su ta ginkluotė kažką tai padarys. Tas kontrpuolimas buvo pačioj pradžioj, aišku, kad beprasmės ir tik tai nuostoliai, nes vienintelė, kur buvo, sakykime, ugnies santykis, tai maždaug artilerijos ugnies santykis buvo vienas prie vieno. Šarvuotos technikos mes turėjom mažiau, aviacijos mes praktiškai iš vis neturėjom, tai yra atlikti kontrpuolimus, kada vis tiek tų mažumoj, neturėdamas pranašumo nei šarvuotą techniką, nei artilerija. Nes sakau, aš buvau Orechove, aš buvau Kupianskas, vat, čia buvo Kupianskas tas momentas, kada mes atvažiavom, dar buvo artilerija, dirbo gan neblogai.
Konstantinovka, kai buvom, tai ten artilerija buvo taip dirbo, kad ten nesuprasti, kas, va, tu išeini dirbti, svedinys iš rusų pusės į mus, iš mūsų pusės į ten, va, tu išeini dirbti, ir vis virš tavęs ten, kas minutė, kas pusantro minutės praskrenda, prašvilpia svedinys. Va, ugnies santykis buvo maždaug toks. Tai jau Kupianskai pabaiga, jau čia link naujųjų metų, mes praktiškai neturėjom ko atsakyti. Tai koks galėjo būti tas kontrpuolimas, kada visko trūko. Antras dalykas, pats didžiausias, ko nevertino galbūt niekas absoliučiai, tai minavimo kiekio, kiek rusai užminavo. Ir jie taip užminavo teritorijas, kad nu, čia neišpasakosi, kada mes atvažiavom į Chersonos minų laukus dirbti, mes kažkur savaitę negalėjom suprasti rusų minų laukų struktūros. Tai yra čia vienos minus, čia kitos minus, ten trečios minus, tu negali suprasti, kas, kur, kodėl taip. Po to jau pradėdė įdėlioti, aha, su vietiniais pakalbėje, sako, vat, ukriniečiai šitos pusės, rusai čia laikė gynybą. Aha, jo laikė gynybą, tada, aha, čia tokios, aha, tada tu pradėdė gaudytis. Kodėl čia tos minos, kodėl čia šitos, o pačioj pradžioj mes negalėjom net šitos suprasti, nes ten tik tais nuo kokios voltoto kelio nuvažiuok, ten iš karto minos, visur minos. Ir kada mes grįžom, tik tai vienas vat, Ukrainos karinės žvalgybos pulkininkas atvažiavo ir manęs paklausė, ar tu gali pateikti bendrą rusų minų laukų struktūrą. Sakau, taip, aš jam paaiškinau bendrą struktūrą. Sekantis jo klausimas buvo, ar šituose minų laukuose yra silpnos vietos. Nu, tipo, jeigu į tiek minų paliek, brėž. Sakau, yra, bet jinai labai atrasti ją sudėtingi. Tai yra, kad vykdyti tuo metu kontrpuolimą, reikėjo duoti Ukrainai labai daug išminavimo technikos. Tai yra, kaip taisyklė vykdoma standartinis kontrpuolimas. Pirmas eina tankas, sakykime, su volu. Jis užvažiuoja ant pirmos minos. Vyksta sprogimas. Tada jis atsitraukia, išvažiuoja kitas šarvuotis, kuris turi nuotolinio išminavimo sistemą. Tai yra vadinama toks šlangas iššauna, jis sproksta ir per tą minų lauką ten padaro ten 5-8 metrų pločio praėjimą. Tiesiog susproksta tuos minus. Bet kada šito nebuvo daug, ką darydavo rusai? Jie pamato, važiuoja tanką su volu ir nuotolinio išminavimo sistemą, jie savo dronais juos atakuoja. Lygiai tą patį daro ir ukrainiečiai. Jeigu jie pamato, kad kažkur tai per jų minų lauką nori praeiti rusų kažkokia grupė, pirmas važiuos su tralu arba volu, antras su nuotoliniu, jie bus atakuoti iš kart dronais ir sunaikinti. Tai kaip praeiti tokius minų laukus, tai šitos technikos reikia turėti ne tik daug, o labai, labai daug, ir taip neįveiksi. O kai to nebuvo ir jokio ir to kontrolimo, to kontrpuolimo neįvyko. Taip. Siūsdavo tos išminuotojus, dėl ko brigados nukraujavo. Tiesiog siunčia naktim išminuotojus, naktį aplamai sudėtinga dirbti. O visur minų laukai yra pridengti ugnimi, kaip taisyklė, tai yra, jie išstato prieš savo pozicijas, yra stebėtojai, kurie turi naktinio matymo termo šitos žiūronus ir visą kitą, jie pamato, kad kažkas dirba, arba atidėrė pradeda dengti, arba tiesiog paprasta ugnim snaiperiai. Gerai, bet jūs tarnavot Kalinausko pulke, tai yra pulkas, ar ne, kuriame tarnauja Baltarusija. Ir jūs taip į karą ne, užsirašėte, tada pasiprašėte taip. Pas Baltarusių pulką. Taip. Kodėl į Baltarusių pulką? Kalba, visų pirma, man su jais susikalbėti, aš nemoku anglų kalbos. Nu taip, normaliai, galėčiau. Bet ukrainiečiai gerusiškai šneka, kuo puikiausiai. Ukrainiečiai gerusiškai šneka, kuo puikiausiai, bet nenori. Ne, užsieniečių legionas, ten yra grupės, arba tai bus anglokalbė grupė. Arba rusakalbė grupė. Nu tai sakykime, aš pasirinkau būtent šitą, nes visų pirma, tai yra skaitlingiausia grupė per visą laikotarpį iš visų užsieniečių, daugiausiai gudų kariavo Ukrainoje. Ukrainos karą šiai dienai praėjo maždaug apie 2000 gudų. Nu, Baltarusijos turiu minį. Vieni ten po pusę metų pakariavo, kiti metus, kiti dar iki šiol kariavo nuo pat pradžios, bet patį karą praėjo apie 2000 žmonių. Ne viena kita, ta, nu, ne kitos valstybės ar tautybės žmonės tiek nekariavo.
Antras dalykas, jie labai motyvuoti. Kodėl jie motyvuoti, jie negali grįžti namo. Ir arba tu kariauji ir tavo karinis bilietas tau bus kaip pasas, arba jeigu tu sakai, aš pavargau nuo šito karo, tau duoda 3 mėnesius ir tu palikti turi Ukrainą, kur tu paliksi, kur tu išvažiuosi. Namo tu negrįši, važiuoti nėra kur. Todėl jie kariauja tol, kol jie gali kariauti, kol leidžia sveikatą. Kada pradeda neleisti sveikatą, jie prasideda su dokumentais, bando gauti tą, bent jau laikinai gyventi leidimą. Kur? Ukrainoje. Bet kaip taisyklė, Ukraina jiems duoda minusą, tai yra, nu, net nesuteikia tokių leidimų. Ten tu turi labai didelį triukšt. O kas, nepasitikė Baltarusiais? Sunku pasakyti. Kariauti tinkami jie, bet sunku gyventi pasakyti, netinkami? Ukrainoje labai daug žuvusių yra nuo tų visų apšaudymų, nuo raketų, kurioje apšaudymai buvo vykdomi ir už Baltarusijos pusės. Ir galbūt šitas kažkiek įtakojama. Man sunku pasakyti, man teko kalbėti su jų migracijos tarnybos viršininkė, o čia vat prieš užbaigint tarnybą, aš iškėliau jų klausimą. Jie kaip ir tave girdi, sako, taip, taip, mes padėsim, bet realiai nieko nedaro. Arba tiesiog tave ignoruoja. Tu gali parašyti laišką, paskambinti, tau nepakels ragelio, pasakyti, kad nu, mes neduosim jums. Gerai, apie pačius kovotojus, kalbant ar ne, karius, taip. Tai įvairiausių kalbų pas mes buvo apie tą Kalinauską pulką. Vienas iš tokių, kad ne va, tai ten na, tas litvinizmas, taip vadinamas, nu, kad jis yra tiek Kalinausko pulke, tiek šiaip tarp Baltarusių paplytęs. Jūs su jais kariavot, šalia buvot, ar ne? Tai pažįstat juos. Žiūrėkit, aš jums pasakysiu paprastą dalyką. Jūs peržiūrėt, galit mano labai daug nuotraukų yra, kur aš su uniforma, kur su lėmenė. Aš niekada ant lėmenės nenešiojau Baltarusių vėliavos, pulko simbolikos. Pas mane niekada nebuvo nei pulkų simbolikos, nei baltarusiškos vėliavos, nors aš tarnavau jų pulke. Pas mane buvo šitoj pusėje Ukrainos vėliava ir Ukrainos karinės žvalgybos šivronas, ansiuvas. Čia buvo lietuviška vėliava ir užsieniečių legiono ansiuvas. Ir man niekada niekas iš Baltarusių nepadarė net pastabos. Kodėl? Pas mane pastovė ilgą laiką buvo ant mašinos Lietuvių legiono užrašas, ne Baltarusų, ne Konstantino Kalinausko pulko, o Lietuvių legiono užrašas. Man niekas nei karto nepasakė žodžių. Ten niekas nekelia tokių litvinizmo klausimų. Čia buvo, aš nežinau, išpūstas toks burbalas. Vienas iš paskutinių žurnalistų, dabar neprisiminu pavardės, jis Ukrainoje daugiausiai praleidžia laiko, buvo pas mus atvažiavęs, sudalyvavo laidotuvėse. Nu, kada Charkovo operacijoje mes turėjom 200-osius, žuvo 2 ir buvo laidotuvės. Ir jis atvažiavo, būtent mes ten susitikom, pažiūrėjo, aš jam perspėjau, ką jam galima daryti, ką negalima daryti. Po to jis atvažiavo pas mane į bazę ir jis pirmas pamatė, kas yra Baltarusiai. Ten absoliučiai niekas nekelia to litvinizmo klausimo. Ten gali tau pasakyti, nefilmok, nes pas mane yra giminės tenai. Negalima būtų mano veidų, dar kažkas. Bet niekas neklaus tau, jokių pastabų tau nedarys dėl kažkokio. Nu, nėra, pas mus nėra. O teko jums kalbėti yra su jais apie tą litvinizmo klausimą? Ką jie galvoja? Nei mums tai buvo aktualu, nei jiems, kada tu esi fronte. Ten visai kiti dalykai yra aktualūs. Tau reikia atlikti užduotį, tau reikia išmokti vienu ar kitų dalykų. Tu ten neturi ne laiko kitą kartą net pailsėti. Galite įsivaizduoti, kada tu neturi laiko tiesiog įsimėgoti, nes tau kasdieną kažkas tu turi ten aiškintis, tu atlikti savo darbą, ten vėl kažką tai pasiimti, ten iš kažkur kažką atvežti. Tu kitą kartą mėgė ten, nu, daug dieve, po 3-4 valandas. Užimtumas toks. Ten nežiūrimas į tas politikas, ten vėlgi tarnauja skirtingų politinių pažiūrų žmonės. Ir anarchistai, ir tai vadinami tautininkai, kaip pamėgstame vadinti nacionalistai, ir liberalai. Jeigu mes pradėtume vienas su kitu tuos kelti klausimus, tai kaip mes užduotį eisim? Mes tiesiog nu, negalėtume dirbti vienoje komandoje, o ten tau reikia dirbti kaip viena komanda. Nu, sakykime, jeigu aš einu kažką tai tikrinti kelią, man reikalinga grupė priedanga. Vėlgi, vieną kartą tu eini galbūt su savais,
būtent iš Baltarusių, sakykime, šturmo grupės ten, ar kitos grupės paėmė žmonės, kurie eina kaip žvalgyba. Kita karta, jeigu tu, sakykime, dirbi, eini į pilką zoną, tu jau paėmė ukrainiečius, nes jie kažkokio, iš kokios brigados, kuri būtent atsakinga toj zonai. Jie geriau žino teritoriją, negu, sakykime, mes tik tai dabar atvykę. Ir jeigu tarp mūsų būtų kažkokie nesutarimai, tai atsiliepti ir mūsų santykius. Ten tokio nėra. Mūsų 33 minutės baigėsi, bet ponas Rimai dar turiu klausimą. Vienas iš tokių, kad tęsiant tą Baltarusių temą, yra, ar ne, jūs kaip matot, Lietuvoje yra problemų dėl to ar ne, kada mes įsileidom daug Baltarusijos piliečių ir nesam jų praktiškai patikrinę? Manau, kad tai yra problema ir reikėjo tikrinti prieš įleidžiant dabar. Kažką tai daryti, man atrodo, jau vėlų. Jie jau čionais. Bet tų agentų gali būti. Taip, ne, ir aš įsitikinęs, kad jų yra ir ne vienas. Nes lygiai tas pats buvo bandoma ir į pulką atsiųsti tų žmonių. Ir pačioj karo pradžioj, kiek aš prisimenu, ten per pirmus 2 mėnesius bent 3 ar 4 tokie buvo sulaikyti. KGB, jų spectarnybos dirba. Tik klausimas, kodėl pas mus to nebuvo padaryta ir kuo tai pasireiškia, jeigu ateis į dieną, ar nebus taip, kaip dabar nuvažiavus į kažkokią buvusią okupuotą teritoriją, kad tu eini savo už nugaros turi žiūrėti, kada savo mašinas turi tikrinti, kada svetimo maisto negali paimti, kada tamsių paros metų negali praeiti, nes tu nežinai, kas tave gali sulaukti. Privažiuos mašiną, tave greitai iššoks trysia ir mes ir po to kur nors kažkas suras papjautą. Mes nežinom, kiek čia yra. Jeigu kažkas atsitiktų, ar ne, tai niekada nežinai, kur taip, ką tie piliečiai darys. Taip, taip. Net dabar atvažiavus su žmonėmis, kurie kariavo, sakykime, Ukrainoje būna susitinki, ir sako, Rimai, nešiok rūbus su simbolika, sakau, kodėl. Nu, sako, nešiok. Visko gali atsitikti, čia yra labai įvairių žmonių. Kur? Čia Lietuvoje? Čia Lietuvoje, tai, nu, aišku, vakarais nevaikštau, bet taip, kitą kartą taip paėdamas. Turiu galvoj, kad jūs jaučiatės nesaugiai Lietuvoje? Taip. Aš jaučiuosi Lietuvoje nelabai saugiai. Kodėl? Galbūt tai čia karo pasiekmes, nežinau, bet kitas dalykas, aš puikiai žinau, kad čia yra žmonės, kurie tikrai yra anoj pusėj, rusisko pasaulio gerbėjai. Ir kaip jų elgesį galima suprognozuoti, kada jie pas mane pamatys, sakykime, vakare, kur nors išgeš einu, jie kažkur išgėrė, jų grupė, pamatys mane su, sakykime, simbolika Ukrainos kariuomenės arba Ukrainos vėliavos, kaip jie pasielgs. Aš nenuspėsiu. Gerai, bet kalbant apie Ukrainą, ar ne, ir apie tas bėdas įvairiausias, na, ką tekia ir su kitais kariaujančiais lietuviais Ukrainoje šnekėti, tai vienas iš tų, kad, na, jis sako, kad dalis civilių, ir nemaža dalis civilių, sakė, na, atrodo, elgiasi ir gyvena taip, tarsi jiems karo nebūtų. Pastebėjo šitą? Taip, Kijevas, kiti miestai, jie gyvena, likti iš karo ir nėra. Jie gali ten kavinėse, parduotuvėse, ten gali pamatyti prabangias mašinas važinėjančios. Kitas dalykas, ką aš jums galiu pasakyti, kada apie tai kalbama, ypač tai mėgsta argumentuoti to, kad va, tu ten kariauji, ukrainiečiai nenori kariauti, jie čia ir pas mus atvažiavo ir visa kita. Aš jums galiu pasakyti taip, kad karas yra ne kiekvienam. Kad kariauti, tu turi tam būti psichologiškai pasiruošęs, tu turi, nu, sakykime, jautresnių, kaip pas mus priimta vadinti žmonės prie meno. Jo, jis prie meno, jis labai jautrus. Jeigu jis tokį žmogų nusiųsk į karą, jam stogą greitai nuraus. Ten šaudoma, ten Armagedonas. Tu pamatysi kraujo labai daug, tu pamatysi žuvusius, be galūnių, be rankų. Tai, nu, mums kitą kartą, sakykime, aš jau mačiau apšaudimų daug, aš ne kartą po jais buvau. Man, pavyzdžiui, apšaudimas, nu, nėra toks siaubingas dalykas, kaip aš niekada negalėčiau dirbti paramediku. Ir, va, sakykime, kitą kartą man su jais tenka gyventi vienoje, ten, sakykime, patalpoje, ten būtas gali būti namukas, kur mes ir paramedikai vienoje komandoje, nu, kaip vienam pastate gyvenam. Ir
tą, ką jie kasdieną patyrė, tos iš nulio atvežami žmonės be rankų, be galūnių, ten iš viso purve viskas, tas kraujas, tas marvė, tai kasdien matyti, aš pavyzdžiui, neištverčiau tokio. O jie tai ištvėrė. Kitas dalykas, kai aš jų paklausiu, sakau, kodėl jūs einat į paramedikus, tai jų kalboje visada yra kažkoks toks pacifizmas, sako, aš negalėčiau žudyti, todėl aš kariauju taip, kaip aš galiu kariauti, aš padedu, aš gelbėju. Bet, sako, mes negalėtume išeiti taip, kaip išeini tu, sakykime, tą zoną, kur išeinu aš. Tai vėlgi, karas yra skirtingai kiekvienam žmogui priimamas. Vieni gali, kiti negali kariauti. Tai yra normalu. Jo, bet tai visuomenė, na, tai atrodo, turėtų būti mobilizuojanti tokia, na, supranta, kad jų šalis kariauja. Bet vieniems, aš kaip suprantu, yra, na, negalima sakyti, kad nesvarbu. Bet ir neužjaučia tų karių, arba nėra tos pilnos pagalbos, teisingai aš supratau? Taip, tai lygiai tas pat. Kodėl taip yra, kaip mano? Sunku pasakyti. Lygiai tas pat būtų Lietuvoje. Ką turėt galvoje? Jeigu, sakykime, ateitų X diena, mes tą patį pamatytume Lietuvoje. Nieko kito mes tai pamatytume. Vieni paimtų ginklą, eitų kariauti, kiti jau dabar yra ten kažkur tai vilos nuperkamos, žmonės jau ruošiasi, jeigu kas, palikti Lietuvą ir taip toliau. Treti bus, pulovo laikys ir lietuvišką, ir rusišką vėliavą. Ar jiems bus lygiai tas pats. O tos vėliavas iškeltas kažką padėtų, pakeistų? Sunku pasakyti. Nu, bet tokia situacija, bet tu nuvažiuoji, sakykime, okupuotas teritorijas, tu pakalbi su vietiniais, nes vietiniai vėlgi yra mums kaip kažkokia prasme informacijos šaltinis, jo, jie žino kur kas kaip kokie žmonės elgysi, su kuriais žmonėmis galima kalbėti, su kuriais ne. Ypač jeigu tai ūkininkai, jie pagelbė ir techniką, ir remontais, ir taip toliau. Tai mes pamatytume lygiai tą patį. Nieko. Kaip Ukrainos kariai žiūri į tą visuomį? Nes jie kariauja fronte. Tu kariauji, tiesiog kariauji. Man yra tekę girdėti istoriją, kad kai kurie nesupranta, jiems sako, net paprastai kalbant stogas važiuoja, kaip tie civiliai nesuvokia, kas vyksta fronte ir kad čia reikia būti pasiruošus. Kaip čia pasakyti, kas ilgai užsilaiko fronte, ten galbūt jiems biškį kitas dalykas yra. Čia vadinamas, kada žmogus negali grįžti iš karo. Pabandysiu tai paaiškinti. Kada tu esi... Fronte viskas yra paprasta. Ten pataikė, nepataikė, pasisekė, nepasisekė. Tu laikas nuo laiko intensyvaus apsaugimo zonoje, tai yra ten arba tu nulį, arba ten 4 paras atbuvai nulį, po to 4 paras palsėti, apsiprausti ir vėl važiuoji nulį, va tokiu principu vyksta rotacijos. Bet ten viskas tau... Žymiai paprasčiau, kada tu atvažiuoji, sakykime, kai aš atvažiuoju į Kyvą, kiti atvažiuoja, ten tau reikia kažką tai su sveikata sutvarkyti, ten galbūt patikrinimus praeiti, kažkokius kitus biurokratinius dalykus ir tu susiduri su tokiu abejingumu, kur tau... Tavo problemas, ar ne? Jo, čia tavo problemas. Vat šitas labai siūtina tos žmonės, kurie kariavo. Jie nori kažkokio tai supratimo, kažkokio tai, jie jis ateina taip nuo to karo nuvargęs ir jį ten, nuėk ten padaryk tą, nuėk ten padaryk šitą, paimk tokią pažymą, paimk šitą pažymą, prisiminkime mūsų 90-osius metus. Tai vat Ukraina yra 90-tieji metai mūsų. Kada tu nueini į vieną įstaigą, tau sakysi, o čia ne mūsų reikalas, nuėk ten paimk pažymą, tu nueini ten tave vėl kažkur pasiunčia. Vat būtent šitas labai siutina žmonės. Nereikia net tos korupcijos, apie kurią čia daug aš taip, Ukrainai, taip, ar ne taip, to taip. Yra. Bet šiaip, tas švogarių kraštas yra taip, kalbant paprastai Ukrainai, ar ne? Taip. Tai vat aš, kaip aš sakiau, apie tą profesionalumą, tai būtent kodėl tie, sakykime, brigadų, batalionai, tai toliau vadai kyla. Brat, svat, kum. Tai yra būtent tokių principų, kažkas kažkur kartu mokėsi, kažkas kažkam giminaitis, kažkas labai puikus draugas. Ir tokie žmonės kyla karjeros laiptas, o ne tie, kurie duoda rezultatą su minimaliais nuostoliais maksimalus pasiekimai. O apie tą korupciją nebereikalo šnekama? Iš tiesų ten jos yra? Paskutiniu metu lyg tai sumažėjusi korupcija. Sunku pasakyti, bet kai tuo didžiąją dalimį praleidė fronte, kai, sakykime, man nereikėjo, kad kažkam tai už kažką tai duoti ten kyšius, ar dėl kažko tai susitarti. Mūsų dalinėje arba mūsų
grupėje, viskas buvo asmeninio pasitikėjimo ir autoritetą. Nu, bet žiūrėkite, ta mobilizacijos sistema, ar ne, ir kiek ten tie mobilizacijos punktai, komisariatai, tie vadinami ir taip toliau, tai tengi, nu, niekas nepaslaptis, pinigai ten, didžiuliai. Ten dideli pinigai ir šitas sukasi, bet aš negaliu pasakyti apimčių, ant kiek jie ten vieną kitą pasodina su laiku, jau yra ir jie apie tai šneka atvirai ir televizija ir rodo visus tos momentus, kada sulaikomi tie mobilizacinių centrų vadovai, ten visa ta struktūra, vyksta tas karas, bet aišku, tai yra ne vienos dienos darbas. O kodėl ukrainiečiai nenori kariauti? Viena priežastis suvokiama ir aiškinu, nieks nenori mirti, ar ne, dažniausiai, bet kame, ukrainiečiai mato, kad ta kova jau pralaimėta? Suvokia, kad mirs ir dėl to nenori. O kodėl aš turiu kariauti vietoj tavęs? Arba kodėl aš turiu kariauti aplamai eiti? Tai yra kiekvienas, kaip čia galbūt aš nemoku paaiškinti, kada tu gyveni komforto zonoje, išvažiuoti į karą labai sudėtinga. Tu nežinai, kas tai yra karas, baimė tave labai stipriai spaudžia. Baimė. Pavyzdžiui, man kiekvieną kartą, kada tu atvažiuoji į komforto zoną, tau vėl reikia važiuoti į naują kryptį dirbti, tu nežinai, kas tave laukia, vėlgi yra toks, kaip pasakyti, nu, tu nežinai, kas ten tave laukia. Kai nežinai, natūraliai baimė. Jo, natūraliai baimė. Kada tu atvažiuoji, vėlgi pradedi dirbti, maždaug tu sužinai situaciją, tu žinai, kokią užduotį mums reikės atlikti, tu surinki visą informaciją, tu jau valdai tos tarytų, kas ten darosi maždaug ir kas tavęs gali laukti, tau žymiai paprasčiau. O kada tu išeini dirbti tie apšaudimai, tai tie apšaudimai, nu, tada tu visai ne apie baimę galvoji. Tu tiesiog galvoji, jokį palkį, kaip čia mums išeiti greičiau, kaip čia išvažiuoti, kaip čia kur nors dingti. Tu eini, sakykime, mat, kada tu eini kažkokią pamiškės juostą tikrinti, ten yra kažkokios ten galbūt blindažai, tu eini tiesiog fiksuoji. Nes bent kuriuo metu gali prasidėti apšaudimas ir kad tu jau turėtum prisiminti, kur, aha, ten kažkur tai buvo, ten kažkas buvo, kad tu turėtum kur pasislėpti. Ten tu ne apie baimą galvoji, tu tiesiog dirbi savo darbą. Bet jūs užsiminėte apie tą informaciją, ar ne, kokią, kas ten kaip, na, skelbia žiniasklaidoje kartais, bet vienas paskutinių atvejų buvo, kai ukrainiečiai supyko ant vakarų žiniasklaidos, kad jie paskelbė, kad, na, žiemą jiems trūks elektros. Bus neapsirūpinę. Ar galima sakyti, kad Ukrainoje ta informacinė erdvė yra tokia, kad, na, ukrainiečiai gal ne viską žino, kokia prasta situacija, pavyzdžiui, fronte yra. Ar viskas yra skelbiama ten ir pasakojama žmonėms? Žinot, aš nelabai daug žiūriu jų naujienų, bet kiek aš žiūrėjau, ten plius minus atsispindi. Nu, bendra prasme atsispindi bendra padėtis fronte. Jo, jeigu kažkur tai prasiveržimai, tai ir pasakoma, jeigu kažkur tai iš mūsų pusės yra kažkokie pasiekimai pasakoma. Taip, yra daug dalykų, kur nepasakoma. Vėlgi, niekas Ukraino nepasakys apie tos korupcijos mastus arba apie tai, kad po šitos brigados ten vadas reikia įvaryti kuo toliau, nes pasididžiausi nuostoliai, jis nesiskaitų su žmonėmis ir toliau. Apie tai niekas, aišku, nekalbės, bet... Nu, bet pavyzdys, ar ne žuvusių karių skaičius, jis iki šiolgi niekas nepasako, kiek ukrainiečių yra žuvę. Bet jų tikrai tai, yra, nu, na, kartais daugiau negu oficialiai sakoma. Nu, bendras santykis yra maždaug vienas prie penkių, bendraja prasme. Turit galvoj, penki rusai žuva? Vienas ukrainietis, maždaug toks pat yra santykis. Vėlgi, čia žiūrint, kokių momentų, kada buvo tas kontrpuolimas, tai ir mūsų nuostoliai buvo gan didesni. Tada turėjo būti didesni ukrainiečių nuostoliai, logiškai, nes jie puolė antipusė. Dabar, kada mes pereinam prie tokios pozicinio karo ir gynybinio karo, mūsų nuostoliai žymiai didesni. Dabar jie eina, kaip sako, banga po bangos, mūsiškiai jo šluoja. Dabar pas juos vėlgi ten, jeigu paimti vat, kažkokio ten paskutinio, ten 2-3 mėnesių atkarpą, tai bus ten santykis vienas, kur prie 7, galbūt prie 8 net mūsų naudai. Tai čia žiūrint, kokiu metu, kokie veiksmai vyksta, bet bendras maždaug būtų išvestinė vienas prie 5. O šiaip, na, Rimai, kai jums pažiūrit, ar ne, į tą, kokia dabar padėtis fronte, kaip jums atrodo, ilgai dar Ukraina laikys? Šiais metais tikrai nieko nepasikeis. Šiais metais geriausių atveju, jeigu mums pavyks išlaikyti pozicijas. Jeigu Ukraina bus prisonrinta ginkluotės,
Jeigu ateis aviacija, jeigu bus leista panaudoti raketas ir rusų teritorijoje, ir tų raketų bus pakankamai, tai kitais metais galbūt ir bus kažkokie poslinkiai. Reikia manyti, kad rusai irgi nemoka kariauti, rusai moka kariauti, rusai turi žmogiškų išteklių žymiai daugiau. Ir rusai jau sustojo visą pramonę praktiškai pastatyti ant karybos. Jos dabar nesustabdysi. Vat kur yra problema. Ir tegul tu pagaminsi į mėnesį ten 15-20 tankų, bet tu jos pagaminsi. O mes Lietuvoje kiek turim tankų? Kiek mes turim patrankų? Pas mus Lietuvoje turbūt nėra tiek, kiek ukrainiečiai rusams sunaikina per vieną dieną. Ar atvirkščiai rusai ukrainiečiams sunaikina per vieną dieną. Ten visai kiti mastai ir kad būtų kažkokie rezultatai, reikia ukrainiečius prisodinti tais dalykais tiek, kad jim pakaktų, kad tas būtų bent jau persvara, nesiektų vienas prie vieno, kaip praeitais metais tik tai cilėrio santykis buvo vienas prie vieno, o kad tai būtų vienas prie trijų ukrainiečių naudai. O jeigu tai bus padaryta ukrainiečių naudai, tada bus kažkoks rezultatas. Jeigu nebus, vargiai tikėtina. Vargiai tikėtina. Nes kol kas nieks dar vakaruose taip nevyksta. Taip. Nes karas kol kas atrodo yra ukrainiečių labiau negu vakarų ar Europos, bet labai svarbi tema yra pamokos Lietuvai. Ir tai visą laiką klausiu kariavusių ten žmonių, ko Lietuva galėtų pasimokyti iš Ukrainos. Bet pirmiausia, kaip suprantu, klaustukas turėtų būti toks, ar Lietuva nori pasimokyti iš tų karių, kurie tarnauja arba tarnavo Ukrainoje? Iš Lietuvos kariuomenės praktiškai jokių tokių nei susitikimų, nei kažko tai pasiūlymų neturiu. Šaulių sąjunga taip domisi, jie atskiri ten grupės, prašo atvažiuoti, padėti, paaiškinti, pamokyti, yra toks dalykas, bet kad kažkas būtų konkrečiai pasiūloma, ne, nėra. Ką Lietuva gali išmokti? Pirmas dalykas, mūsų kariškiai gali nuvažiuoti tenais, pirmas, kaip instruktoriai. Žymiai paprasčiau mums nuvažiuoti tenais, negu į ukrainiečius siūsti čionais. O jūs pritartumėt, kad Lietuva ir kitos NATO šalys siūsto karius, aktyvius karius, kaip karo instruktorius į Ukrainą? Taip. Na dabar gąsdina, ar ne, Rusija sako, čia jūs pradėsit antrą, trečią pasaulinį karą, Amerika atsisako siūsti, na ir įvairiausiai, ten Makronas, prancūzijos prezidentas, sako, kad vis dėlto reiktų ir būrė tą koaliciją. Jūs manot, tai paskatintų, na, dar didesnė eskalacija, Rusija galėtų pradėti karinius veiksmus prieš tas valstybės, kurios siunčia karius į Ukrainą. Tai pirmas dalykas, pradėkime nuo to, kad Rusija, ką galės kloti, jinai Ukrainoje jau negali nieko rimto padaryti. Tai yra pozicinis karas. Nei vieni negali, nei kiti. Tai ką galima skloti, jeigu tu vieno vietoje jau negali, tu jau esi įklimpęs. Tai čia vienas kontekstas. Antras dalykas, ko naudinga būtų nuvažiuoti, tai nereikia bėgti tą frontą, tos apšaudimo zonas, bet dirbti kaip instruktoriais, tai būtų abipusė nauda, kaip vyksta. Sakykime, aš atbuvau kažkokią kryptį, lygiai tas pats ir Ukrainos daliniai. Jie patyrė nuostolius, nepatyrė nuostolių, jie atbuvo kažkokioj krypti, jie atvyksta rotacijai papildymai. Vėl suformuojama, dapildoma. Tie žmonės turi būti apmokyti ne tik, kad ginklais naudotis, bet ir sąveiką, dirbti grupėmis, tarp grupių ir taip toliau. Tai yra, dirbant instruktoriai su tokiam grupėm, tu pas daug ko išmoksi, kadangi tose grupėse jau tie bus ir žmonės tie, kurie ne pirmus metus kariauja. Ir jeigu pasakys, sakykime, rodai šturmą, kaip šturmuoti namą Afganistano lygių, tai bus kareivis, kuris sakės, brangusis, tu nedaryk savo gėdos, nes taip niekas nešturmuoja. Ir pasakys, kodėl. Tai yra bus patirtis ir vieniem, ir kitiem kažko išmokti. Galbūt mes perduosim tą, ką galbūt nemoka ukrainiečiai, bet ukrainiečiai išmokės to, ką nežino mes, kas vyksta šitam kare. Bet ponas Rimai, turime ar ne na, situaciją tokią, kad na, Rusija laiks nuo laiko grasino Baltijos valstybėms na, ir tu negalime visiškai atsipalaiduoti. Ko mums pirmiausia reikėtų? Nes diskusijų yra įvairių. Pradedant nuo sienos apsaugos, baigiant tankų ir dronų pirkimais. Sienos apsauga.
Ar ji turėtų būti įtvirtinta, turėtų būti drakono dantis, turėtų būti bunkerių sistema, turėtų būti minuojamas pasienis? Įvairių klausimų yra keliamomis. Kalbant apie gynybinės linijas, mūsų ir Ukrainos landšaftai labai skirtingi. Ten didžioji dalis sudaro laukai. Pas mus didžioji dalis miškas, pamiškas, kur paprastai technika nepraeis. Reiškia, kur mums reikia akcentuoti kelius, kur galima kur gali judėti technika. Reiškia, tos vietos turi būti apsaugotos, sakykime, ir drakono dantimis, ir prieštankiniais griuviais. Ir tuose vietose reikia padaryti gynybinės, sakykime, pozicijas. Galbūt nebūtinai dabar dėti tos minų laukus. Minų laukus galima labai greitai paruošti, jeigu jau prasideda karas. Taip, per savaitę, jeigu žmonės yra paruošti, labai greitai užminuoti gali tos visus praėjimus, pravažiavimus ir visą kitą. Bet tų blindažų, tų apkasų, tų drakonų dantų per vieną dieną nepastatys, jos reikia pagaminti. Pas mus kol kas nematau, kad kažkas rimto apie tai galvotų, kalbėtų ir visą kitą. Nes, kaip čia pasakyti, kada yra profesionaliai parengta gynybinė linija, tai yra kažkur tai stovi drakono dantis, kažkur tai yra prieštankiniai griuviai, kažkur tai minų laukas ir visas šitas dalykas pridengtas ugnimi, nes tai prieš tavo pozicijas. Šita gynybinė linija praktiškai neįveikiama. Taip, tu gali ten sušaudyti ilgai su artilerija ir sudaužyti viską. Tu gali, kaip rusai dabar daro, naudoti tos fabus, kabus, didelės bombas, 500, 1,5 tūkstančių, tūkstančių. Bet vėlgi tai užims labai daug laiko ir tai labai brangu, nes fabas irgi labai sunkus ir brangus užtaisas. Parius aviaciją jį turi pakelti. Jeigu mes dar numušim jų lėktuvus, tai jie šitą prarasiau tokią terpę, kad galėtų tai panaudoti. Bet tai mums, panas Irma, ir yra labai svarbu, gyvybiškai svarbu, nes mes neturim tiek teritorijos, kiek Ukraina, kad galėtume atsitraukti. Taip, tai... Tai mums pasienis yra pats svarbiausias praktiškai dalykas. Ir tai jie sakau, ir gynybinės linijos, ir prieš lėktuvinę gynybą labai svarbi. Nes mes galim padaryti labai stiprias gynybinės linijas, bet jie ten mėnesio bėgė su savo fabais kapos ir jie iškapos. Tai, kad jie nekapotų ir nenaudotų aviacijos ir tų sunkiųjų bombų, tai mes turim turėti ir prieš lėktuvinę gynybą. Jo, bet aš ką turiu galvoti, kad nebūtų staigos teritorijos užėmimo, imkim, kol ateis sąjungininkai pagalba, tai užtruks. Mes šnekam, ar ne, bet bent jau porą savaičių kaip minimum, taip. Kiek reikėtų gintis, tai jeigu mes neturėsim gynybinių įtvirtinimų, tai skaitina, kad rusų technika greitai ateis. Taip, į sostinę, kuri yra 30-40 km nuo Baltarusijos sienos. Taip, taip. Pasiekiama rusų, imkim, paprastų kokio nors vat net sistemų. Paėmus dabartinį vat, Charkovos frontą, vat, kada buvo tas, nuo Charkovo jau užėjo. Prieš tai mes dirbom, aš dirbau, kitaip sakant, mūsų atsakomybės zonoje buvo 3 brigadų. Ir aš puikiai žinojau, kaip kokias gynybinės linijas turi visos 3 brigados. Tai iš visų 3 brigadų tik tais viena buvo turėjo ir puikius įtvirtinimus, ir minų laukus, ir taip toliau. Dvi vidutinė, per vidurį, kur stovėjo, jie gynybinės linijos buvo visai neblogos, bet minų laukų jie tik tais labai mažai kur buvo pastatę. Trečia brigada, taip vadinama 125, apie kurią dabar kalbama, kur daug karininkam iškeliamos bylos, kodėl nebuvo parengta gynybinė linija, pro kurią rusai daugiausiai ir praėjo, nes nebuvo su ko ginti. Jie turėjo kaip ir silpną gynybinę liniją, taip ir praktiškai neturėjo minų laukų. Vat jums atsakymas, jeigu mes šito neturėsim, bus vat Charkovo operacijos ir po to reikėjo siūsti vėlgi ten artimiausia esančią užsieniečių grupę, kad bent stabilizuoti frontą, nes kitaip rusai būtų išėję į tą užnugurį. Bet tur neturėjo ta viena brigada gynybos laukų dėl ko? Dėl to, kad neprofesionalumas? Ar čia galima jau žvelgti ir kitas dalykas? Sunku pasakyti, kad aš su jų išminuotojais sutikau, sakau, kodėl aš nepastatyti minų laukų, ko nebuvo iš viršaus komandos. O viršaus kodėl? Sunku pasakyti, ar ne? Gerai, bet grįžtant prie Lietuvos. Na gerai, sakot, mums reikia gero pasienio, įtvirtinto pasienio, tai svarbu. Ką darom Lietuvai reiktų išmokti, pažiūrinti tai, na, kaip rusai kariauja dabar? Dronai, robotai. Klausimas tik tais, laiko klausimas, kada frontas bus pilnai prisodrintas ir
dronai su naktinio matymo, dronai su termovizoriais. Ir jeigu mes dabar, sakykime, galim dar nakties metu kažkiek išeiti, privažiuoti, davažiuoti, jeigu frontas bus prisodrintas dronais su šitomis priemonėm, mes negalėsim ir naktim judėti. Teko girdėti tokį argumentą, kad mums šiandien reikia bijoti Rusijos dronų, NATO turi antidroninės sistemas geras, čia viską mes čia susitvarkysim. Ukrainoje aš juos nemačiau. Jeigu jie turėtų, jie turbūt atsiųstų į Ukrainą. Jeigu aš išeidamas dirbti ten per 2-3 valandas turiu 5-7 kartus slėptis nuo dronų ir efektyvumas tų visų kontrpriemonių, antidroninių kontrpriemonių labai, labai nežymus, tai čia laimės kas? Arba tas, kuris turės labai daug dronų, arba bus sukurtos priemonės, kurios tos dronus padarys neveiksniais. Bet dabar, jeigu nieks nesikeičia, tai dronai yra labai svarbus dalykas. Taip. Ir mūsų kariuomenė tik dabar pradeda šnekėti, pasikeitus krašto apsaugos ministrui, kad reikia dronų. Tai mes vėluojame. Vėlgi, jie pradėjo šnekėti, kada apie tai šnekėjom mes ilgai ir nuobodžiai, kiekvienas atskirai, kurie buvom Ukrainos fronte, kad dronai, dronai, dronai. Mūsgi kaip skaitė, mes žemiausios taktinės grupės, specialistai kariaujantys Ukrainą. Nu, aišku, juokinga, mes tai nors žemiausios taktinės grupės specialistai kariaujantys Ukrainą, bet mes ten kariavom, mes žinom, koks ten karas. Bet kada man sako, tai žmogus, kuris ten net nebuvo, aš nekalbu ten apie pilkąją zoną, nu, prie nulio davažiuok, prie pafrontės davažiuok, bent 10 km nuo fronto pabūk. Ir tu bent jau suprasi, kas tai yra, kai ten duoda artilerija. Pas mus buvo reiškia atvejais atvažiavo, nu, iš Lietuvos atvažiavo grupė, ta humanitarinė pagalba atvežė, nesakysiu nei kas, nei kaip. Vienu žodžiu, mes gyvenome miestelėje, kur 8 km nuo fronto, nuo nulio. Ir mes sakom, nevažiuokit, nes čia šaudo. Ne, tai mes čia važiavom, čia mes viską žinom, čia viskas. Jie atvažiuoja, mes juos pasitinkam. Iš vakaro buvo tylu, ryte prasideda kanonada. Jie norėjo pasilikti dar kelias dienas, tik tai prasideda kanonada, jie surinka savo daiktus. Oi, pas mus ten va, susitikimas turi būti, mes jau labai skubam. Tai žmonės, neturinti supratimą, koks tai karas ir kokia tai yra kanonada, ir jie mano, kad ten, turėdami kelis šarvočius ar kelias pabūklus, jie gali kažką padaryti, nu, čia juokinga. Ten per dieną tiek sunaikinama, kas iš vienos pusės, kas iš kitos pusės šarvočių, kas artilerijos, kiek mes aplamai turime. Gerai, bet ponas Rimai, na, girdėjot ar ne, tas buvo ginčas didelis dėl tankų ir dronų, aš suprantu, kad reikia visko. Bet pirmiau, ko reikėtų? Tankų ar dronų? Negali būti vienas arba kitas, turi būti ir tas, ir tas. Tankas negali judėti, jeigu jis neturi žvalgybinės informacijos, o žvalgyba dabar atliekama tik tai dronais. Vėlgi, tankas yra nulis, jeigu jis neturi atsivesantį droninių apsaugos priemonių. Tai yra, turi būti bent kupolas, turi būti ten visokios grotos apsiūtas ir dar kažkas. Tai, nes jeigu jis toks išeis į lauką, jis bus nu, momentaliai sunaikintas. Laiko klausimas, kada jį pataikės dronas. Vėlgi, bent koks viskas koreguojama dronais. Artilerijos ugnis koreguojama dronais, minosvaidžiai dronais, net kulkosvaidžiai. Koreguojame dronais, eina šturmo grupė, kaip taisyklė kaba 3-4 dronai, kurie koreguoja iš viršaus žiūrėdami, kur jiems judėti, kur yra priešas. Be dronų ir nu, neįmanoma dabar absoliučiai judėti. Dabar, kada tų dienos metu negali judėti, dėl ko atsiranda ratiniai ir vavikšiniai robotai. Tu negali nei vandens pristatyti, tu negali nei šudmenų pristatyti, tu net negali sužeistai evakuoti. Nes jeigu tu dienos metu išvažiuosi evakuoti sužeistą, tai tu būsi atakuotas dronai. Tai jeigu dar pusę metų praeis ir nieko nesikeis su antidroninėm priemonėm, tai tu negalėsi to daryti ir naktim. Tu galėsi tik tais ratinius robotus siūsti, kad kažkur tai pozicijas perduoti ten vandenį, maistą, sužeistą evakuoti. Naktim negalėsi daryti, nes atsiras dronai, kurie mato naktį. Taip. Tu jau negalėsi pats eiti, tik tai robotus galėsi siūsti, kaip dabar vadinam būna, kai kada daroma. Gerai, bet yra toks argumentas, dar pas mus Lietuvos šnekama, kad pas mus karas bus kitoks. Jis bus manevrinis, tai čia tik tai Ukrainos specifika tie dronai. Lietuvoje gal būtų kitaip.
Sutinkat su tokia nuomonė? Aš negaliu suprasti, ką jie turi omeny, sakydami manevrinį karą. Lietuva ant tiek maža, kad mes neturim kur manevruoti. Nu, man toks pasakymas primena karo pradžioj, kai mes tik tai formavomės, kai ir pats legionas formavosi, ir baltarusų, tai vadinamas pulkas formavosi. Pirmieji žvalgybiniai išėjimai buvo, kada mes išeinam, apšaudom rusų pozicijas, užfiksuojam jų ugnies taškus. Tai aš tokią žvalgybą vadinau girtos gimnazistės šokis, kai jie išeina pašokti, jam atrodo, kad jinai graži ir visą kitą, bet jinai ten vos. Tai lygiai tas pats su tuo mūsų manevriniu karu. Aš negaliu suprasti, ką jie turi manevrinis karas. Mes neturim ne tiek užsienio pajėgų čia Lietuvoje. Mums pati pradžia reikės atsilaikyti kažkokį momentą patiem. Kaip mes manevruosim? Kur mes manevruosim? Mes iš pradžių atiduosim trečdalį Lietuvos, o po to ateis pajėgos ir turėsim atkariauti. Tai jie, kaip mes atkariausim, jeigu ta trečdalį Lietuvos jie po to užminos? Tu nepraeisi po to. Jeigu jie užima kažkokią teritoriją, jie iš karto minuoja. O dabar yra tokia va taktika. Jie dieną kažkur tai šaudoma, biški tyla, jie naktį gali užeiti, kai tu nematai, apsikasti 15 metrų į priekį. 15 metrų apsikasa, jie po biški juda. Arba prasideda šturmai, banga po bangos. Ten nesiskaitoma su žmonėmis. Bet jeigu jie užima šitą teritoriją, jie iš karto užsiminuoja. Kaip mes galėsim manevruoti, kur mes manevruosim jų užminuotą teritoriją, paskui kažkur tai užnugarėm pabandysim užeiti. Nu tai tie galvan, Ukraina nuvažiuoja, pabando, parodo, kaip tai, tas manevrinis karas gali atrodyti. O šiaip, kaip manot, mes matysim, jeigu kažkas rusai sugalvos iš Baltarusijos pusės, kaip pavyzdys, ar ne pulti Lietuvą, matytume ar ne? Įspėtumus? Jeigu didelės kolonos, imkime, ar ne ten, na, kas buvo prie Ukrainos, tai tikrai matytame, niekšiai šitą žvalgybą. Bet ar taip bus? Jo, ne, žvalgyba dirba visur ir lygiai tas pats, kas Ukrainoje buvo įspėta, kad karas bus. Kitas dalykas, kad ne visi to tikėjo. Ir aš netikėjau, kad Rusija užpuls Ukrainą. Aš iki paskutinio netikėjau, nu, reikia būti bepročių, kad užpulti Ukrainą. Bet kai tai įvyko, aš paėmau ir nuvažiavau tenais. Tai lygiai tas pats, jeigu bus kažkas tai tokio, tai mes būsim įspėti. Kitas dalykas, kiek mes būsim pasiruošę, ar mes to tikėsim, ar norėsim to tikėti. Hybridinio karo grėsmę matot ar ne? Jis ir dabar vyksta. Žiūrėkit, ta vėlgi litvinizmo tema, ar kas nors iš tų žurnalistų, iš tų... Sakykime, žmonių, kurie aktyviai kalbėjo kėlį litvinizmo tėvą, buvo nors kartą nuvažiavę į baltarusų pulką, susitikę su kitais baltarusais, bet jie kėlė šitą temą. Jie net nebandė pakalbėti su tais žmonėmis, kurie ten kariavo. Ten kariavo ne vienas lietuvis, ne aš vienas ten kariavau. Ten šitą pulką praėjo ne vienas lietuvis, bet niekam mes nebuvom įdomus. Ir mūsų spectarnybos šitam kampe niekas nedirbama. Tai yra, kodėl buvo keliamas šitas litvinizmo klausimas, kad sukiršinti lietuvius su kariaujančiais baltarusai. Rezultatas pasiektas. Kariaujantys baltarusai net negali gauti Lietuvoje leidimo laikinai gyventi. Nes buvo sukeltas, buvo prileista žmonių, kurie nebuvo patikrinti, o didžiausias priešais buvo padaryti tie, kurie Ukrainoje kariauja būtent už visus mūsų. Bet kai kalbu apie hibridinį karą, turiu galvoje, na, mes žinom, koks vyksta ten informacinis ir tai įvairiausiai visokių yra, bet teritorijos užėmimas kažkoks. Kaip jūs manot, įmanomas variantas ar nėra? Apie tai daug diskutuojama yra. Ar gali rusai tam ryštis? Sunku pasakyti. Ne, jie gali tam ryštis, jeigu karas Ukrainoje baigsis kažkokiais susitarimais. Ir tai jiems atrištos rankos, ar ne? Jo, jiems bus atrištos rankos, jiems reikia kokių 2 metų biški prisodrinti savo kariuomenę, biški sutvarkyti savo karybinius reikalus, biški pritraukti mobilizacijos. Nu, 2-3 metai ir jie gali naują karą pradėti, o jų visa pramonė jau ant karybos stovi. Jam nereikia dabar iš nulio kažką tai daryti. Gamyklos visos pilnai ant ginkluotės ir laikosi. Rusija, kaip manot, bijotų NATO ar ne?
jau dabar nieko neprognozuoju. Aš netikėjau paskutinio, kad jie gali užpulti Ukrainą, bet jie tai padarė. Dabar jie gauna biškį, kaip sakoma, ir pistonų, ir Ukrainos dronai atakoja Rusiją, ir Belgradas, kaip sakoma, jie suprato, kas yra karas, kada Ukrainė, nors būnose buvo apšaudoma, tai jie plovė visi katutę, o dabar, kai dronai atskrenda jų pusę, jau nemalonu, ir ašaros prasideda, ir visa kita, tai jie pajuto biškį karą ant savo žemės. Tai ar jie daryšis, ar jie nesiryš, ar Rusijoje kažkas keisis, sunku pasakyti. Vienintelė, ką aš netikiu, kad kažkas keisis, nes visa pramonė jau pastatyta ant Karybos vėžių ir ją sustabdyti bus labai sunku. Kita problema, su kuria daug šnekam Lietuvoje, yra tai, pavyzdžiui, ar Vilnius apginamas ar ne, nes šalia sienos. Yra kažko pasimokyti Lietuvoje? Galime savo sostinę apginti? Žinot, aš nelabai esu susipažinęs su visom tom doktrinom gynybinėm, ką mūsų kariuomenė ir kaip jinai nori ginti, kalbėdama apie tą visą manevrinį karą. Bet aš išvažinėjau Ukrainos frontus ir pafrontus. Ir kada tu važiuoji kažkur tai, nu, kad ir Charkovą paimk Kupianską, paimk bet kokią dalį, tu matai tos gynybinės linijos, tu matai tos apkasus, tu matai pakely tos įtvirtinimus. Tu matai, kad ten jie laikys frontą. Dabar važiuojant, važiuok į pasienį ar grįžk iš pasienio, tu nieko nepamatysi. Tai jeigu aš nieko nematau, tai aš galiu konstatuoti, kad mes nieko neturim. Gynybinės linijos arba ten kažkokie įtvirtinimai per vieną dieną neiškasami. Tu gali ten per 3-4 dienas minų lauką kažkokį pastatyti ten kažkaip, tai jeigu turi pakankamai minų ir specialistų. Norėjau sakyti, pirmą reikia minų turėti. Taip, pirmą reikia minų turėti, bet mes nieko neturim. Nei mes prikūrėm tiek savo kliučių ten, tą antiminės konvencijos, bandama liktais dabar iš to išeiti. Mes apribojom tos kategorijos visokius ten sprogmenų ir ten iniciatorių gamybą. Ir, sakykime, man skambina žmonės, kurie galbūt ir prisidėtų prie tų specialių užtaisų dronam gaminti, jo, siūsti į Ukrainą. Tas kažkokias minas galbūt gaminti. Tarp kitko, lietuviškos nuotolinio sprogdinimo sistemos, kurių mes naudojam Ukrainą, yra, nu, aš nežinau, čia yra geriausias iš to, ką aš mačiau Ukrainos kare. Kada jie atviroje zonoje paima maždaug 1,5 km, o jeigu paimti droną ir retransliatorių, jie ima iki 20 km atstumų. Tu gali kontroliuoti sprogimą, būdamas 20 km nuo fronto. Nu, nieko panašaus, aš nemačiau, net ukrainiečiai ten kažką bando pagaminti, bet nieko nepadaro. Tai šitos įmonės jau pradeda judėti, bet su tais apribojimais jie negali apeiti. Aš sakau, kodėl jūs to šito sako, Rimai, nu, tu žinai, kad nu, uždrausta, mums neleis. Ir mes nieko nekeičiam. Gerai, matot, ar ne, nekeičiam tam tikrų sistemų, netvirtinam savo pasienį. Kur dar mūsų tos silpnosios vietos? Matot, ką mes turim, na, ko mes nepadarom, ką reikėjo padaryti, bet nepadarom. Mes investuojam pinigus ne į tą, į ką reikia, mes investuojam į kažkokius stadionus, į velnį žino kažkokius... Mamutų parką statysim. Jo, va, dar kažką tai. O žmonės, kurie, sakom, kad mes eisim dirbti, tai ginti savo tėvinę, aš turiu minės Šiaulių sąjungą, ekipuotė perka už savo pinigus, ginklus perka už savo pinigus, plus ginkluotės apribojimai, ten tu negali paimti automatinio, tu ten pusę automačius geriausių atveju, ten, nu, ten visokių dalykų yra, kaip tai gali būti, jeigu, sakykime, mes sakom, kad karas 2-3 metai gali prisidėti, o pas mūsų žmonės už savo pinigus turi viską pirkti. Nu, ne kiekvienas yra verslininkas, kuris gali sauliaisti ten skirti ekipuotį 14, 15, kitą kartą 20 tūkstančių eurų. Normaliai ekipuoti žmogų, tai kainuoja maždaug 15-20 tūkstančių. Gerai, visuotinis šaukimas mums būtinas? Visuotinis šaukimas. Vėlgi, kažkokį parengimą galbūt reikėtų visiems praeiti, bet aš būčiau linkęs iš tų pavyzdžių
pereiti prie profesionalios kariuomenės ir ant jos dėti didžiausią viltį. Bet tokį kiekį, kiek mes turim, nu, mums būkim teisingi, neužteks. Neužteks. Jie gali pildyti va, dabar, kaip vyksta Šiaulių sąjunga, ten vis tiek kažkokie mokymai vyksta. Nu, mes turim rezervistų, kurie treniruojame taip, vieną kartą jo, per 10 metų. Jo, mes turim galbūt aktyvinti rezervą, nes mes nieko nedarim ilgus metus. Su rezervu mes nieko nedarim ilgus metus. Galbūt reikia šį čia padirbėti. Bet, nu, bent kuriuo atveju, kai aš girdžiu pasikalbį su Šaulių sąjungos atstovais, kaip jie vargsta, kaip jie to neturi, kaip jie bando kažką tai nupirkti už savo pinigus, vat jie net ir dronais pradėjo patys į savo iš apačių kažką tai daryti, ne iš viršaus buvo, iš apačių kažkas daroma. Nu, čia kažkas nu, nenormalaus, mano supratimu. Mes jau turim ukrainietišką pavyzdį, ten viskas parodyta, kaip tai veikia, nuo ko reikia pradėti ir kaip reikia daryti, bet vis tiek nieko nedarom. O kaip žiūrite tas diskusijas, kada mes čia svarstom ir nesugalvojom, kiek čia mums reikėtų ir iš kokių pinigų padidinti finansavimą gynybai? Dar klausimas, ar tai bus įgyvendinta, nes kai kurie Seimo nariai to nenori? Vėlgi, ar suvokia politikai tą realią grėsmę? Gal taip reiktų klausti. Čia gal ne tiek reali grėsmė kaip populizmas. Lygiai tas pats kaip Ukrainoje su mobilizacija. Ilgą laiką nebuvo priimamas mobilizacinis įstatymas, nes jis nepopuliarumas. Ir jeigu tu išeisi į politiką, pasakysi, kad aš už šitą įstatymą, tave kitą kadenciją neišrinks. Nes pagal tavo priimtą įstatymą aš turėsiu eiti kariauti. Tai lygiai čia tas pats vieni pasisako, kad reikia didinti mokesčius, bet žiūrint, kas į kokią publiką orientuotas. Tie, kurie, sakykime, orientuoti į tas prorusiškas jėgas, sakys, ką čia didinat, nu, kam jums, matot, jie lupikaus iš jūsų, lupikaus. Tai vėlgi, mums galbūt nereikia taip didinti to mokesčių, bet jos reikia sutvarkyti. Įstatyti prioritėtus. Ir tada būtų šiek tiek stabiliau ir nebūtų mažiau pagrindo visiems šitiem tampimam, kad va, iš jūsų čia paskutinius grašius nori paimti, dar kažkas. Tai, bet kada mes nesugebam įstatyti prioritėtus, kas mums dabar svarbiau, ir tik tais keliam tos mokesčius, tai aišku, kad kita pusė sakys, žiūrėkit, jie ten tą išmeta vėjais, o čia nieko nedaro ir dar jums mokesčius kelia. Ir pabaigai, panas Rimai, kaip jums atrodo, kai žiūrime tą konfliktą, jis gal truputėlį didesnis, ne tik tai, kad Rusija kariauja prieš Ukrainą, Rusija patys skelbėsi, kad kariauja su NATO valstybėm, su vakarais. Kaip mano, jūs optimistiškai nusiteikęs, vakarai pasirengė apginti Ukrainą ir save? Ar vis dėlto teks pripažinti tą pralaimėjimo kartėlį? Aš manau, kad vis dėlto apgins. Kodėl? Čia yra toks kontekstas, kad jeigu vakarai nesugebės padėti Ukrainai apsiginti, tai kaip mes galėsim padėti vieni kitiem? Mes tada galim nepasitikėti vieni kitais. Suprantate? Jeigu mes, kaip sako, padedam Ukrainai ir negalim jai padėti iki galo, tai mes tada ir patys savo turbūt nepadėsim iki galo. Turit galvoju, kad pavyzdys užpultų Baltijos valstybės. Taip. Ne, iš kur Baltijos valstybės gintų kiti? Taip. Lygiai tas pats man būna juokinga, kada sakoma, kad mus apgins NATO. Tai jeigu mes patys neįsiginsim, tai kažkoks užsienietis eis važiuoti mūsų ginti, tai gal mes pasiruoškim patys, atlaikykim frontą, kad ta pagalba ateitų. Jeigu ukrainiečiai nesigintų, tai ir vakarėjai jų negelbėtų. Kada vakarai pamatė, kad Ukraina gali, kad Ukraina ginasi, kad Kijevas per 3 dienas nesigavo, tada pradėjo eiti pagalba. Tai lygiai tas pats ir mūsų kontekste. Jeigu mes bent jau kažkiek tai pasiruošim, jeigu mes išlaikysim frontą, jeigu parodysim, kad mes ginam savo valstybę, tai aišku, ir kad mums ateis pagalba, ir net nebejoju, kad jinai gal ateis greičiau, negu kad mes galvojam. Bet jeigu mes nieko nedarom, jokių gynybinių linijų, ir jie per ten 3 dienas daės iki Vilniaus, tai vakarai sakys, palaukit, ką mes turim ginti, jeigu jūs patys nesiginat. Na, tikėkimės, kad jūsų žodžiai išsipildės, apgins vakarai jūs. Dėkui jums, kad atvykote laidą, dėkui jums žiūrovai išdėmėsi.